Yarayı deptesin. Deptesin yarayı. Pekala, yapradesin hadi. Kadangi šiuo metu ieškosi darbo, taigi pastebėjau tokį įdomų dėsnį. Dažnai mane po darbo pokalbio sustabdo gatvėje ar parduotuvėje ir paprašo žmogus, mašytoje vaikas, paukoti ką nors nupirkti. Jau kiek pamenu, tris kartus tai pasikartojo. Iš pradžių normaliai reagavau, o jau paskui pasimečiau. Pirmas atvejis. Buvo mergaitė, paprašė pinigų ant ledų, tai nuėjom į parduotuvę ir išsirinkom ledų bananų bandelę. Ką? Aš taip. Tai tada gal antrą paėmės. Ką? Vienas, vienas. Gerai? Gerai. Bet vis tiek taip pusė yra, ne? Iš naujo skaityti ar girdėjai? Ką? Iš naujo. Kadangi šiuo metu ieškosi darbo, taigi pastebėjau tokį įdomų dėsnį. Dažnai mane po darbo pokalbio sustabdo gatvėje ar parduotuvėje ir paprašo žmogus, pavyzdžiui, mačiutė ar vaikas, paukoti, ką nors nupirkti. Jau kiek pamenu, tris kartus tai pasikartojo. Iš pradžių normaliai reagavau, o jau paskui pasimečiau. Pirmas atvejis buvo mergaitė, paprašė pinigų ant ledų, tai nuėjau į parduotuvę, išsirinkom ledų, bananų, bandelį. Antras, mačiutė gatvėje sakė, neturi ką valgyti, prašė paukoti, tai nupirkau. Trečias atvejis. Užklausė vaikas, kad nupirkčiau kažkokį reklaminį žaislą, laikrodį ar nežinau ką, nes jo draugė ar sesė tą dalyką turi. Aš pasimečiau ir nežinau ką atsakyti ir vaikas nubėgo prie kitų žmonių prašyti. Nežinau, ar gerai padariau, kad nenupirkau. Tai jam, turinti vaikui, prisirišimas prie materijos nei naudą, bet gal reikėjo padėti. Čia yra kažkokia karma, kaip to ženklus paaiškinti, ką tuo nori pasakyti, kaip tokioje situacijoje elgtis, kaip gauti darbą lengviau, gal išsiaiškinus šio ženklus, man pavyktų gauti darbą. Na, visų pirma, aš tai nesiečiau šitų dalykų. Taip jau labai su tais įvykiais, bet jeigu taip galima interpretuoti ženklus būtų, tai yra toksai momentas, kad kada at, jūs einat prašyti kažko, ja, tada jūsų paprašo, ja, toks sutapimas. Ja. Kitaip sakant, reikia tada praktikuoti davimą. Jeigu taip dabar aplamai išrinko, to galima bus tas konkrečius atvejus pasižiūrėti atskirai, bet tam, kad gauti darbą, darbo gavimas yra gera karma, tai yra nuopelnas už gerus darbus. Ir mes matom, kad vieni žmonės gauna gerą darbą, jo, su geru darbdaviu, pavyzdžiui, kas yra retai atsitinka, kiti žmonės gauna darbą su blogu darbdaviu, kuris ten kankina, jo, virš valandžius liepia dirbti.
trečias gauna, trečias tampa pats darbdaviu, kitus, kaip sako, ant kitų atsijama, kitus pakankina, štai kad jį kankina. Tai čia yra, vieni dirba geruose apartamentuose, jo, dabar vat laimė vasara tokia vėsesnė, bet būna vasaros, kuris labai karštas būdavo, jo. Ir, pavyzdžiui, mažai kas iš darbdavių investuodavo į oro kondicionierius, kad šaldytų aplinką. Tai žmonės, kurie dirba biuruose, ten praktiškai jau yra kaip gyvuliai, kaip gyvuliai gyvena praktiškai. Prasidaro langą, per kurį eina dar karštesnis dažnai oras, negu patalpoje. Tai va čia iš tikrųjų galiu paklausti, kodėl va, aš papuolu į vieną ne, darbą, kodėl papuola kitas į kitą darbą, kodėl trečias papuola iš viso papuola trečias vos nei komfortabilės sąlygas, kodėl kitas iš vis nepapuola į jokį darbą. Va. Tai čia yra vis tiek nuopelnai už praeitus veiksmus ir jeigu ilgai negaunamas darbas yra nuodėmės, to prasme atoveiksmė už nuodėmės. Aišku, kad iš praeitų gyvenimų ir ne vieno gyvenimo, bet galėti iš kažkelinto gyvenimo. Ja. Tai va, pats principas, kad pagerinti karmą yra toksai, yra vienas iš metodų pagerinti savo likimą, tai yra suteikti labdarą. Bet ne žaislus pirkti. Bet dvasinę labdarą daryti. Dabar prieinant prie to dalyko, yra buvo gerai nupirkti ledų, bananų ar bandelę, antro atveju mačiui tai bananų bandelę, bet tada reikia maistą aukoti. Jeigu jūs perkat ledų, tai neturi būti kiaušinio, jeigu jūs perkat ten, reiškia, bandelės, tai irgi neturi būti kažkokio kiaušinio, kruopų, va. Tai visą tą produktą reikia aukoti, reiškia aukoti, tada galite duoti labdarą, tą produktą. Ir jeigu žmogus gauna jau aukotą su pašventintą maistą, ir tai jau jūs padarot ne šiaip materialų gerą darbą, bet jūs dvasinį veiksmą padarot, o dvasinį veiksmą labai stipriai karma gerėja, labai stipriai šoka karma. Jeigu taip žiūrėt su materialiais, jūs patenkinat aukščiausią Dievo asmenį, ir jeigu jūs turite motyvą, kad jums materialiai kažkas pasisektų, materialų motyvą, neduos, jums tie dalykai labai greit bet karma gerėja labai greitai. Ir va, tai aš kiek turiu pažįstamą, tai žmonės, kurie intensyviau praktikavo dvasinę praktiką ir po kurio laiko jam pradėjo pildytis ten tie visi troškimai, bet ne iškart pradėjo pildytis. Turėjo kažkiek laiko žmogus tą dvasinius veiksmus atlikti, kad pagerinti savo karmą. Tai va, pirmas metodas, jeigu jūs norite labdarą daryti maistu, jo, jeigu sustabdo žmogus ir sako to, kad man maisto, tai reikia nueiti tą maistą pašventinti, mintyse tiesiog paimti, atsisėsti, pašventinti tą maistą, pasimelsti už tą žmogų ir tada duoti jam tą maistą. Jokiais būdais neduoti pinigų, žmogui. Nes žmogus neaišku, kur pinigus dės, gali pirkti alkoholio, gali pirkti dar kažką, tai gal jis kažkam skolingas, kokiam kaimynui, už bonką kokią nors, o sakys, kad valgyti neturi. Visokie variantai yra, taip, šiaip dabar yra profesionaliai gautinėje žmonės. Tai geriau duoti tada jau maisto ir viskas. Toliau kita labdara, kurią galima daryti, tai yra remti dvasinius projektus, remti dvasininkus. Tai iš dvasinio, kaip sakyti, aukštai pažengusios asmenybės, tada labai greit gerėja karma, labai labai stipriai. Ypatingai projektus, kurie nukreipti žmonės, kelti žmonių dvasingumą, moralę, vertybės, į tuose projektuose neturi įeiti mėsos dalinimas arba ten alkoholio dalinimas. Nes dažnai į labdaros akcijas eina visokių mėsinių patiekalų dalinimas, už tai gausi karmą, už tai gausi to visus, net nekopis, nereikėtų to daryti. Paprastas labai metodas, kaip tą karmą savo gerbti, yra kasdienė malda arba mantrų kartojimas. Tai mantrų kartojimas labai stipriai kelia karmą. Ir jeigu jūs kiekvieną mėnesį, kiekvieną rytą, kiekvieną vakarą melsitės, kartuosit mantras, tas darbo gavimas, galimybė gauti darbą, jis tikrai padidėjęs labai stipriai. Būna, kad dar trūkta darbą rasti savybės tam tikros, trūksta kažkokių savybių. Vėl dvasinė praktika tas savybės išugdys. Nes, kaip pasakyti,
Savybės dažnai neleidžia rasti antros pusės, neleidžia darbą susirasti, savybės. O tai, kad žmogus savybių tam tikrų neturi, tai yra jo bloga karma. Jis už savo nuodėmės išsukti nepatrauklias savybės, darbdaviui nepatrauklias savybės priešingai lyčiai jam. Tai va dar ir tokia priežastis gali būti, kad reikia žiūrėti, kokios savybės gali ne sukurti nepatrauklumą, reiškia, kokias savybės, ieškoti savyje šitų momentų ir juos koreguoti, nes mes galim jas koreguoti, kiekvienas žmogus gali koreguoti. Tiesiog tobulint pastovi save, va, apie tai karmos gerinimas. Tai taip ir gaunamas darbas yra, iš tikrųjų pagerėja karma, arba ateina periodas, geros karmos ir gaunamas darbas. Ir tu gali būti visiškai kažkokia Afrikai gyventi, nu, vis tiek gausi darbą. Tavęs net paprašys, tavęs be konkurso priims, jeigu karma ateis, tau darbas ateis. Bet kaip tą karmą, vat, kaip tą likimą gerą prisišauktų, čia yra momentas, kad turi gerus darbas daryti. Dvasingai gyvent, tada karma maksimaliai gerėja. Bet ir tai nereiškia, kad taip ir atsitiks viskas. Galbūt atsitiks po 5 metų, gal 2 metus ten turėsi darbą. O gal kažkas paims, pakvies į kitą šalį, jo. Irgi nereikia vengti važiuoti į kitą šalį. Jeigu leidžia išvažiuoti į kitą šalį ir suvilti, tai irgi yra karma. Gera, reiškia. Bet tada tu kažką kitą prarandi, tu sveikatą prarandi, santykius prarandi, ar ne, komfortą iš šitų dalykų. Taip kad čia, nu, kaip pasversi, bet principas tas yra. Karmos pagerinimas vyksta per dvasinę praktiką. Tikim dvasinę praktiką ir karma šoktas, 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 aukščiau, aukščiau, aukščiau. Aptėdant tas vanus atvasą, sakydavau verslininkams, kartokit mantrą, jis sako, susikrausit tokius turtus, kad net nesapnaukit. Turėdavau, ta prasme, ypatingai po mirties sekant inkarnaciją, mano labai sėkminga. Jeigu ne šią gyvimą, tai kitą gyvimą gauni labai labai, kaip pasakyt, dideliai prabangoj gali gyventi. Vien dėl to, kad tu atlikai praktiką ir iš Dievo prašyti pinigų, tai tau tos tiek, kad tau mažai nepasirodys, bet meilės neturės. Nu, ta prasme, tos, ką prašai, bet neturis. Dėl to, kas nori dar aukštesnį lygį imti, tai reikia tiesiog mestis ir neprašyti tų dalykų. Iš ten iš aukščiau žino, ko tau reikia. Ir kai tu neprašai, o tiesiog prašai, palik mano širdį nuo egoizmo, tai tau duos ir darbą, ir plus meilės tas. O taip gausi tik darbą. Na, bet čia reikia turėti tikėjimą, nereikia įmetuoti. Jeigu nėra to tikėjimo, tiesiog reikia prašyti darbos, sveikatos, tam dar kažko tai. Ir ateina tie dalykai. Yra atkentėjimo etapas, kad jis ateina ir tas laikas, jisai nesi ceremonija, jisai padaro tas laiko tėkmėjai, ne karma veikia laiko tėkmėjai, laiko tėkmėjai. Bet ateina laikas ir tu turi sėsti ant kuolo, kaip sakyti, ir tave kankina. Nes tu kankinai kažką ir tą reikia pripažinti. Tu neatsimeni, kaip būna, net nusikaltėliai, jie net savo žmogžudysčių kartais neatsimena. Na, ant tiek išdidus, kad neatsimena, kad kažką blogai darė. Jis jau užsiblokuoja, kaip tas, sako, savimyla, tas narcisizmas toks didelis pas žmogų, ką jis pamiršta, ką jis prieš metus darė. Kitas pamiršta, kad įžeidė vakar, ne? Elgiasi kaip niekur nieko. Taip šeimos ar būna. Iš savaitę kažkokio prikiaulina, jis pamiršta viską. Taip pat taip ir mes pamirštam savo praeitus gyvenimus, nes esam labai geros nuomonės apie save. Bet aukščiausia teisingumo ministerija visą tai nepamiršta. Ir neteina ir pasadina į tą visą reikalą. Ir po to tu tik tais gali būti ir stebėtis, kas čia man, kodėl mane gyvenimas skriaudžia. Kodėl mano kaimyno neskriaudžia. Jis geria bonkas, ar kiekvieną dieną po bonką pasineša ir geria. Nei jis įsirga, nei darbo net praranda. Vis tiek jį laiko dirba. Aš žinau tokių žmonių, kur geria. Per metus apie 4-5 mėnesius jis tiek darbę būna ir gauna apie 3 tūkstančius. O, kažkas jį pavaduoja po mėnesį, arba kas antrą mėnesį, pavaduoja. Bet jau nieks nemato, jis gauna virš 3 tūkstančių. A kitas ten, nuo širdžiai ten 10 valandų daro, jį gauna 800 litų, 1200. Dabar, jeigu taip pažiūrėjus, tai yra pilna, kaip sako, neteisybė. Galėjo atrodyti įdamu ten tą vidurinį pirštą ir sakyti. Nėra jūsų čia nieko ir čia visas bežinčias susprogdins, visas mečetės ir taip toliau. Niekas neegzistuoja. Bet ta ministerija mato tavo veiklą visus kaip kortus išsitraukė, va tavo tūkstančius gyvenimų ir ten dėlioja, ten to
kažkoks atoveiksmis. Jų intelektas leidžia sudėlioti. Viskas. Mes negalim savo, kaip jie gali taip sudėlioti, bet jie gali sudėlioti. Ir tada tu gauni tą ir tu turi suprasti, kad jo dabar vat, metas atpirkti, po to yra metas skint vaisius gerų savo veiklos rezultatų. Tada sekasi viskas. Važiuoji gatvėm, žalios šviesas. Viskas sekasi. Žmonės ateina, siūlosi, klientai eina, viskas eina. Būna etapai, kai yra vidutiniškai sekasi, biški bėdos, biški. Bet tu visą laiką matai, kad tu realiai iki kažkokios tai iki kažkokios vietos tu gali stengtis, o po to yra, kai jau nuo tavęs nebepriklauso. Pastebėjote, ne? Įdedi visas pastangas ir po to jau yra nuo tavęs nebepriklauso. Tai tiesiog taip įvyksta arba kitaip įvyksta. Tu negali pakreipti daugiau. Kaip, pavyzdžiui, žmogus gydosi lygą. Gydos, kokia onkologija, ne? Nu, viską padaro. Ir po to vieniem taip pasisuka, kitiem kitaip pasisuka. Čia nieko ne, nu, nieko čia nepašokinėsi. Nes esi prisidirbęs ir yra viskas atsiskaitama, palygiai. Bet vasinė praktika, ką jį valo nuodėmės, o valo blogus atoveiksmus. Valo blogus atoveiksmus. Ir bėdų mažėja, palankesnės situacijos vyksta dėl to. Mes esam tokioje, kaip sakyt, padėti, nu, sunkesnėje padėti. Visais atžvilgiais ir sveikatos atžvilgių, nėra pas mus tos sveikatos labai geros ir finansinių atžvilgių. Ir netgi šitos aplinkos atžvilgių gyvenam užtirštą aplinkoje. Pavyzdžiui, vilniečiai, jie tos požino. Jie išlošia daugiau gal per pinigus, per kažkokius kultūros renginius, bet jie kenčia per sveikatą, nes jie kvepuoja daugiau virš normų užtirštą urą. Šia Vilniuje yra virš normai, ne užtirštumas didelis. Nėra ta padėtis, negyvenam Bahamose kažkokiuose su kokteilyje, negeriam ir vat, geriam, sakyt. Krano vandenį, kuris irgi yra baisus, netgi vanduo, oras. Pagrindiniai dalykai, fundamentiniai, pastebėjot, yra baisus. Fundamentas paimu, vanduo, oras, nu, yra užteršti. Reiškia, yra pridirbta. Čia gimėjai, štai šaliai, kur yra tokia valdžia, tokia politikai, tokia sistema. Ir čia ir tu nieko negali daug pajudėti, tu gali dėti, na čia iki čia. Bet iš vis išnykti tu negali. Tu gali judėti. Pasislėpti ten už kolonėlės už stalo, bet tu tam pačiam kambarį rindys, žinai, sakyt. Tai va, tai čia ir yra karma. Karma leidžia rinkti, spektrą duoti, ne? Pavyzdžiui, saulė čia šviestų, būtų vieta, kur būtų apšviesta, būtų kur neapšviesta, bet tu negali išeiti iš kambario, tu negali išeiti į gatvę, tu yra tik šitam pat kambarį rindys. Taip ir su darbu. Net jeigu jums darbą gausit, tai jums bus kažkoks spektras, kuriame galit judėti. Gali būti nuo tokio darbo iki tokio darbo. Nu, čia gali būti koks 2500 atlyginimas, bet sunkios sąlygos. Čia bus 1500 atlyginimas, bet nėra sąlygos. Kažkur va, čia va judėsit. Bet jūs ne, jeigu karma neduotų, jūs nedirbsit kažkokiai ten, supranti, už 10 tūkstančių vietai kokiai. Nes ten yra jau ten prie radiatorio, o jūs ir jūs. Aš kalbu apie tą spektrą. Bet jei atliekant dvasinę praktiką, tas spektras plečiasi, stipriai plečiasi. Ir tau gali atsitikti dalykai, kurie tau neturėjo atsitikti. Tai prasme, ne pagal tavo likimą, koks buvo suplanuotas, tu keiti. Ir jeigu jis netgi taip savo, tai yra delnai jo, yra linijos ant delnų. Ir kai atlieki praktiką, tu matai, kaip dešinis delnas keičiasi linijos. Linijos jis vaizduoja tavo likimą ir nuo praktikos linijos labai stipriai keičiasi. Aš asmeniškai stebėjau 14 metų linijas ir tiesiog, kad, nu, kardinaliai, tam tikros, o tos pagrindinės, keičiasi tos linijos, kurios vaizduoja, nu, ten sveikatos lygį, šeimos padėtį, finansinę padėtį, taip toliau. Tai va, tikim dvasinę praktiką. Ir, aišku, būna tokių, kurie išsiunčia 5 CV ir po to stebisi, kad nepriėmė į darbą niekas, bet čia aš manau, toj sferai visi stengiasi. Bet šiaip tai, ai, dar vienas patarimas, tai yra savo specialybėj tobulintis, pastoviai tobulintis. Ir tada mes tobuliname savo specialybėje, tada mes tam riziką padidinam, kad mus kažkas priims. Ir jeigu mes norim gauti darbą, stengiamės eiti į mylimo darbą, nu, į mylimą specialybę. Nes žmogus, kada darbdavys, patyręs darbdavys, kada jis įmanta, kai ateina žmogus ir sako, nu, čia man darbą reikta,
Jisai jaučia, kad tai yra tiesiog nureikia ir viskas. Jis jaučia, kad tu nelabai su meilė dirbsi tą darbą. Prasčiausiai tu dirbsi, nes tau reikia. Tu neturi už ką ten vat, susimokėti ar ten nusipirkti kažko. Bet kada tu ateini ir sakai, man reikia darbo, aš myliu šitą darbą, aš gabu jį dirbtu, vat, visas tame spinduliuoji, visas tame švyti, tai tikrai didesnė galimybė, kad tave priims jo. Dėl to reikia dar visas paklausti, ar aš savo lėkštėjęs, ar aš tikrai noriu daryti tai, ką aš noriu, ar aš darau tai, ką man verčia sistema daryti, ar pagal diplomą būna įstojami į savo specialybę, nu ten sugeba ten tos 4 metus išsitampyti, pabaigė ten tą bakalaurą ir po to eina, ieško tą darbą, bet viduje iššaukia širdis, nenoriu tą. Bet mano čia diplomas, aš tik pati pagal diplomą galiu eiti. Ir jaučiu. Laikui bėga, nu gerai, tai priima ten 3 mėnesius, o ne, kažkui bandomu įduoti ar ką. Ir jaučia, kad žmogus, nu, ne ten, biškai, ne ten. Ir sako, nu gal čia, tai gal ieškosim kito. O kada tu esi savo veikloje, myli savo veiklą specialistą, tave jums didesnė galimybė, kad jums. Tu raskit savo sritį. Tobulinti, net jeigu, pavyzdžiui, darbas negaunamas, reikia vis tiek iš savo resursų toliau tobulintis. Kiek leidžia resursai. Tobulintis, kaip sako, gilin. Taip pat reiktų pagalvoti ir apie savo kažką tai. Būna kartais, jeigu nepriminėjai darbus, kartais taip atsitinka, kad tai yra dėl to, kad iš viršaus nori, kad tu savo kažką susikurtum. Grinai savo. Ne pas kažkokius tai balbūsus ten gyventum, nu, dirbti, bet... Nes darbdaviai yra, kaip sako, labai apsiteršę asmenybės dabar. Praktiškai yra pilnas išnaudojimas, yra kaip su gyvuliais, kaip su vergais elgiais. Ten jau viršvalandžius dirbti yra jau niekas net neklausia, čia yra visiška norma dažniausiai. Ir tai yra baisu ir daug, pavyzdžiui, iš mano pažįstamų, tai pradėjo grinai savo daryti, nes nu, net nebeapsikentė ir pamatė, kad čia nieko gero nebus. Tai vat kartais reikia pagalvoti apie šitą dalyką, kad kažką savo pradėti sukti, savo kažką pradėti daryti. O tie atvejai rodo, kad reikia daugiau duoti. Nes kada žmogus ieško darbą, jisai pastoji medituoja, man duokit. Tada prie jo siunčia tokių, kurie prašo, man duokit. Kada jisai medituoja, aš noriu duoti kitiem, jie pasiunčia darbdavius, kurie irgi nori duoti tau kažką. Tai va čia irgi tas, čia turbūt ir bus toksai ženklas. Tai ką, einam toliau. Kitas klausimas. Norėčiau užduoti klausimą dėl aistros. Kas pagal vedas yra aistra tarp vyro ir moters? Ar jį turi būti, ar tai nėra svarbu? Aukščiausių lygmenių skliaustelėse 7 lygyje ar panašiai asmenys, nu čia turi mokinį turbūt pagal centrus, asmenys gal nejaučia aistros potraukio klaustukas. Nežinau, ar tinkamai klausiu, sunku suformuluoti klausimą. Dar kitaip paklausus, kaip yra su potraukiu, orgazmu, geismu, jei jo nebūna? Kodėl moteris nejaučia poreikio seksui, o vyras jaučia? Kaip tai suderinti, kodėl tai yra? Tai tada į pirmą atsakau, aukščiausių lygmenių asmenys gal nejaučia aistros potraukio. Nu, žmogus, kurio sąmonė yra, kurio visos energetiniai centrai aktyvus išsiskleidę, kaip sako, taip jam nereikia tikrai kūniškos meilės. Jam nereikia net subtiliai priešinkos lyties energijos, nes ta asmenybė yra pilnai suharmonizavus savo vyrišką ir moterišką pradą. Čia reikia tą paminėti dalyką, kad kiekvienas žmogus iš mūsų, jisai turi savyje vyrą ir moterį. Tai čia ir kiekvienas iš mūsų yra pilnavertis žmogus. Iš tikrųjų nereikia antros pusės, kad tu būtum pilnavertis. Reikia tik tada, jeigu tu nesugebi atskleisti to prado savyje. Ir dažniausiai, kadangi niekas praktiškai nesugeba to atskleisti, yra pasirenkama ta vadinamoji antra pusė, kuri yra jo vidinio prado projekcija išorėje, ne? Tai yra, tu turi savo moterišką, vyrišką pradą ir tu turi kažkokį supratimą apie vyrišką ir moterišką pradą. Ir jeigu išorėje žmogus atitinka daugiau mažiau tavo supratimą, tu pasirenki jį kaip antrą pusę, tu įstatai, kaip sako, į tą vietą savo.
atitiko kaladė vietą išpjauti, na, čia kai visi stavė, bet kažkas atitiko. Tai, bet kada žmogus yra jau nekalbant septintoje, jeigu vat jau šitoje vietoje, jeigu jo sąmonė pakelta iki penktos šakos, jau nereikia, bet jam dar gali reikėti subtiliai. Bet čia yra, kada žmogus jau pilnai realizavosi, jau kaip siela, sielai nereikia žmonių ir nei šeimų, nieko, jau visi pasaulio šeima sielai. Bet tokių, kadangi vienas yra iš 100 milijonų, gal iš 200, gal viena tokia siela atsiranda, tai vat, tokia tada, nu, jie tada gali taip ir gyventi. Tai jo, jiem nereikia, jie nejunta aistros, jie junta meilę, geismą nejunta, neišgyvenimas. Tai dabar jau prie reikalo eina. Tai paklausius, kaip yra su potraukiu, orgazmu, geismu, jei jo nebūna. Jeigu nėra orgazmo, reiškia, žmogus neatsipalaiduoja, moteris neatsipalaiduoja. Dėl to jo ir nėra. Jis, reiškia, mylėsi su partneriu, su kuriuo jis neatsipalaiduoja. Nėra susiliejimo. Orgazmas atsiranda tada, kada yra subtilių kūnų labai stiprius, nu, kaip pasakyti, sueitis. Kaip sakant, kada jie vidumi yra, turi labai gerą kontaktą, vidumi, ir santykio metu yra maksimalus atsipalaidavimas, tada šitos būsenos aplanko. Jeigu yra įtampėlė arba biškinė atsipalaidavimas, jo neteina. Dėl to reikia žiūrėti, su kuo tu tą dalyką darai. Dabar vat, aš paskaičiau, kad Lietuva yra šalis. Iš viso pasaulio čia jauniausi žmonės pradės ir tikėti. Iš viso pasaulio. Tai yra, pagal statistiką, man atrodo, nuo 13 metų. Tai yra pati, reiškia, šalis, Lietuva. Taip, santūrus lietuviai. Skaičiau, galbūt ten meluoja, ne, mano statistiškai. Tai yra šalis, kur jauniausi žmonės, nuo jauniausio amžiaus pradėti. Jauniausia mama Lietuvoje yra 12 metų. Va, ir kas yra? Jie pradeda, praktiškai yra iki vedybų praeinama kiek? Labai daug partnerių prakeičiama, jo? Nu, sako, su vienu pagyvenau, su kitu pagyvenau, su trečiu pagyvenau. Nu, tai toks biškiai į prostituciją užneša į tą visą. Ir švaistama yra savo energija, savo skaista švaistamas. Nu, bet čia, kaip sako, apie skaistą daug nepašneikėsi šiais laikais, bet principas tas, kad kada vat pradeda trinti su bet kuo, santykiauti. Jie netikė, kad galima kažkokias tai pakilęs būsenas patirti. Nes, man atrodo, irgi statistiškai labai daug moterų nepatiria to išsvajoto savo orgazmą. Labai didelis procentas nepatiria. Dėl to, kad jie, nu, neatsipalaiduoja ir mylisi praktiškai. Pasitaikė, savaitę 2-3 pabendravo, ten mėnesis 2 ir jau krito į lovą. Tai kaip tu gali atsipalaiduoti, atsiverti žmogų, jo? Nes santykio metu lytinio yra pilnas atsiverimas. Tik tada yra tas santykis, o taip yra daugiau gyvuliškų tų poreikių patenkinimas. Tada ir nepatiria, nu, tiesiog atlieka reikalą, kažkiek tai džiaugsmelio gauna ir viskas. Tai va, tai tas orgazmas jis yra tokia būsena, kada iš tikrųjų žmogus turi būti visiškai saugus jaustis, visiškai atsipalaidavęs ir visiškai komfortiškai. O ne taip, kad užsidėjai kažkieno megztinį ir kažkaip nejaukus to megztinį. Tai va, Nes liejasi energijas, liejasi, reiškia, subtilus kūnai, ir jeigu vidinio santykio nėra tam praus, tai jausmai ir neteina. Tai jausmai ir neteina. Kodėl moteris nejaučia poreikį seksui, vyras jaučia? Nu, aš nežinau, moteris gali nejausti poreikį seksui. Jaučia, bet tik aišku, šiandien kaip tik skaičiau tokią enciklopediją, vadinasi žmogus. Tokia knyga, viskas taip apie žmogų ir ten parašyta, kadangi pas vyro daugiau yra testosteronai skiriamas, pas jos lytinis potraukis didesnis. Bet ne, negalima paaiškinti vien tik tais testosterono išskiria hormonų kiekį didesnį pas vyrą. Paprasčiausiai moteris tenkinasi, mes jau išnekėjom vieną kartą, jinai tenkinasi įvairiais kitais būdais, jos psichika yra tokia, kad jinai tenkinasi iš visko. Tada jai būna mažiau reikėtų seksualinių santykių. Jis tenkinasi prieš veidrodį jau nuo 3 metų arba nuo 2. Jau iki sekso, ne, gal 20 metų dar prieš veidrodį tenkinasi. Žiūri ten savo visokias krūtis, viską ten jis nagrinėjasi. Vyrai irgi tą daro, bet jie mažiau. Jis tiesiog iš visko tenkinasi. Eina gatvė, tenkinasi žvilgsniais, tenkinasi komplimentais.
Kaip sako, tyrimai rodo, jeigu vyras stovi, jam dažniausiai nieko laikyti nereikia. Moteris, kad jaustųsi ramiai, kažką reikia laikyti, kai stovi. Net iš daikštų, iš lėtymo, iš uoslės, iš skonio. Pas ją yra psichika tokia, kad tai yra būtybės, kurios labai norėjo tenkintis praeitam gyvenime. Jos gauna moters kūną. Vyra, kaip sako, jeigu taip su... Čia neįsižeiskit dabar, išsitapatinkit iš tų kūnų. Mes nesame nei vyrai, nei moteris. Čia yra tiesiog anatomija. Dabar, jeigu taip su konkretinti lyčių psichologiją, tai yra labai paprastai, galime vieną sakinį sudėti. Moteris yra ta, kuri nori, kad jie rūpintųsi, tai yra, kad jie tarnautų. O vyras yra tas, kuris nori rūpintis kažkuo. Jeigu jie vat, atitinka pas juos, tai viskas... Tai pas manis tiek pats pradas yra toksai, kad moteris yra tą materialinę bazę kūrė. Dėl to vedosi nevadinasi stry, tai yra šaknis, kuri plečiasi žemę ir iša prie materijos. Jei reikia namą, reikia to, o vyras turi tos pildytrušių. Bet vyrui irgi to reikia. Jam galbūt mažesnį procentą to reikia. Ir moteris, nu, jinai per viską pasitenkina, ir tada, pavyzdžiui, krūties žindimas, ane? Tai nori, nenori, tai vyksta tenkinimas, ten nereikia galvoti, kad ten yra tyra meilė, kūdikiu ir visa gera. Ne, tai yra erogeninė zona. Tu nori, nenori, ją liesdamas, tu patiri malonumą. Čia negali nuneigti. Negali pasakyti, kad aš šventoji ir aš, žinai, visą gerumą. Ne. Tai vat per tuos dalykus ima, jinai subtilesnė moteris pagal prigimtį, jinai gali subtiliau. Vyras yra grubesnis ir iš grubių malonumų labai yra jų nedidelis spektras tų grubių malonumų. Valgis, seksas. Bet to ir sako, maisto jam ir seksą reikia, taip ane. O moteriai pabendravo, jis kai žvilgsniau, kaip ten pasilietinė. Ir tada ta, nes matot, ta energija, ta noras tenkintis yra, kaip yra tiesiog energija. Geismas yra vienas, ir pas vyrą, ir pas moterį. Jis tiesiog sugeba įvairiau tą geismą patenkinti. Ir vedos rašo, 9 kartus geismas pas moterį didesnis. O atrodytų, kad pas vyrą turėtų būti vienas. Visame, jeigu įmant gryną, prigimti moters ir vyrą, reiškia, tai moters geismas yra 9. Jis per įvairiausias pavidalus. Užtat yra labai baisu moteriai, kad jis negaunama ten vaiko, vyro, va, tų dalykai. Viskas yra tas noras ant tiek stiprus, va, iš to imti džiaugsmą, kad pradeda jau psichikos ten, va, problemas atsirasti. Nu, to prasme, depresijos kažkokia, tai iškia emocinis nestabilumas ir uzlumas, nepastovumas, sunkiai karjerą daro, sunkiai eina per gyvenimą, tiesiog užlaužia kartais. Ką reiškia depresija, reiškia? Nepatenkinai troškimo, atėjo liudesys. Liudesys reiškia, aš kažko negavau, ko noriu. Nepatenkinai, jį negavai. Po to, kaip pas moterį, kaip be vyro, pas jas stingsta energija, jie negali išsijudinti. Tokia stingsta, jis sunkiai kažką daro. Vyras išjudina moterį, vyras duoda kryptį, moteris eina pagal tą kryptį. Moteris visą laiką yra prie vyro sutverta būtis. Jis rodo, kaip sakyt, padeda apsiverti, kryptį parodo. Kai jinai lieka viena, jinai sunku apsispręsti, elementarius sprendimus labai sunku daryti moterį. Pas to abejoja, jau čia nesaugiai, neramu, o jau tai darysiu, jau tai darysiu. Tas pat, ir ta energija stingsta, jinai sunkiai gali eiti ir gyvenime. Ir pas to duoti krypti. Kaip tai suderim, kodėl taip yra? Pavyzdžiui, jeigu šeimoje vienas labiau jaučia jo potraukį, ypatingai po gimdymo jo ta problema atsiranda, kad moteris nori mažiau santykių. Lytinio vyras nori daugiau tų santykių, nes tai, nu, kaip pasakyti, tos temos turi būti atviros labai, reikia apie tai išnekėti, yra toks dalykas kaip kompromisas, yra toks dalykas kaip kartais pareiga, jo, ir visos šeimos, kurios yra išgyvena 20-30 metų, visos paklausyti šito klausimą, jūs atsakys dažniausiai, kad kartais jūs turi atlikti pareigą savo sutuoktinį. Taip, aišku, yra patarimas, nesimylėk su moteriu, kai jinai to nenori. Yra toks patarimas, bet yra vyrų kategorija, kuriems nesvarbu, nori ne ir nenori. Tai tada patarimas būna, kad tu vis tiek tą pareigą atvykti. Aišku, pagal vedas ten imta standartą, kad seksas tik dėl vaikų ir tik santokoj, nu, tai čia angelų nu, lygis, ne? Bet iki to irgi reikia judėti, iki to lygio, nes jeigu tu mautysies tose malonumose iki gyvenimo galo, tai ir sukrioši kaip senis. Ta prasme, prarasi atmintį, jėgas, per tą seksualinės energijos išvaistymą, tu prarandi labai daug fizinių ir psichinių galių.
Ir viena iš priežasčių, kodėl mes turime senukus, irzlius, pretenzingus, nepatenkintus, yra dėl to, kad jie nekontroliavo savo seksualinės energijos. Jie išvaistė. Su sėkla, sėklai kas yra, reiškia, daug labai elementų, kurie yra reikalingi centrinės nervinės sistemos ląstelių formavimus. Ten yra daug lecitino, fosforo renginių ir taip toliau. Jeigu vyras mėta tą sėklą, reiškia, tada, kad jai pagaminti iš kraujo organizmas ima šitos junginius ir vėl gaminasi sėklą. Jo. Reiškia, pastovi iš kraujo įmamas didelis kiekis maisto medžiagų, kad gamintųsi sėklą, nes tai buvo išmesta. Ir daug žmogus, jisai galėtų turėti žymiai geresnę sveikatą psichinę, fizinę, bet jisai išmetinėja savo galutinį, skaito sėklą yra galutinis produktas organizmo. Tai yra tai, ką jisai padavė iš visko, ką tu įdėjai. Tai yra labai labai brangus produktas. Ir tu tiesiog išmeti. Vien dėl to, kad tu patirtum 3 minučių džiaugsmelį 4-5. Tu išmeti 4 mėnesių, supranti, organizmo darbą. Tai, ir po to galvoju, čia man malonu buvo, aš atsipalaidau, iš tikrųjų nusilpai. Ir tau tai tokia iliuzija, kad tu atsipalaidau, iš tikrųjų tu nusilpai. Sako, vat nuėjo įtampą, tu tiesiog pavarnu, kaip pasakyti, jėgas praradai, tu supainioji atsipalaidavimą su jėgų praradimu. Čia nereik painant, yra atsipalaidavimas, kuris priduoda jėgų ir yra jėgų praradimas. Tai jeigu jūs padarysit pranajamą, tai jūs ne tik atsipalaiduosit nuo to streso, bet dar jėgų gausit. O seksu užsiimsi, tai tu atrodo atsipalaiduosi nuo visko, bet tu tiesiog nustilpsi, gulėsi ten logiką, valandą visas nusilpsi. Tai va, tai čia yra pas mus sėklas švaistytojų civilizacija, kurie į dešinę į kairę ir kontracepcijos pramonė labai išvystyta, pastoviai kūrėmi yra preparatai jo, kad tik tais nepastotų. Reiškia, demoniškas prieimas, kuo daugiau malonumo, be atsakomybės. Vat yra demoniška filosofija. Malonumo, bet atsakomybės už tai ne. Tai vat reikia paimti savo tą lygį, kiek tu dabar čia nori tenkintis, tiek tenkinėsi, bet po biškį dirbti su seksualinė energija. Nes moteriai apsiteršia, moteris yra nešvari, kuri dažnai santykiauja, ir vyras yra nešvaris. Jų sąmonė nešvari, jie labai žemiški, labai sutelkti į kūną. Tada ir prasideda visokie ten per didelis akcentas į kūną, kokia čia mano oda, kokia čia mano užpakalis, kokia čia operacijas. Tai yra dėl to, kad sąmonė į šitą į kūną labai susitelkia. Ir seksas ką padaro, sąmonė sutelkia į kūną labai stipriai. Bet tuo pat metu tam tikram lygiai tai yra stipriai jungtis tarp žmonių. Ir jeigu tu nuimsi, tai gali ir šeima, dėl to reikia labai gražiai šnekėtis vienas su kitu. Ir jeigu moteris ten, pavyzdžiui, sakys, man nereikia čia tu, tai jisai prasidės, ne, kompiuterinis seksas arba ten jis kažkur kitur. Ir po to jinai kaltins, kad tu čia turėjai susiradai kitą ir tas atgailaus, jinai prašys už tai visokių bonusų, supranti, pati įsuksi tą pelkį ir po to dar pati prisidarys bonusų. O pati pradėjo tą dalyką. Taip, kad čia yra toks dalykas, kad šeimoj kūnas ne tik tavo yra. Va tą reikia atsiminti. Šeimoj kūnas yra ir jo, ir jos. Ir nėra tik tavo. Reikia dalintis. Kad ir kaip atrodo labai išnaudotojiškai. Bet reikia dalintis, nes yra, tu, jeigu tu būsi kategoriškas, tu gali likti be antros pusės. Ir jeigu žmonės va, tą supranta dalyką, jie iškelia tą tikslą dirbti su savo energija, jie tada žiūri, ima mėnesio, net statistiką daro, žiūri, kaip jie tais impulsus kontroliavo, kiek jie ten buvo sukrytę, kiek jie sugebėjo įvaldyti. Ir po biški dešimtmečiais, po 30-40 metų, jie gali išlipti pilnai iš to visą dalyką. Ar po 10 metų, ar po 5 metų, čia priklausomai nuo, kaip jie sugebės pakelti savo sąmonę. A tie, kurie nenulipa, tai vaikšto po to, nu ką yra tokie. Tai va, taip ir yra. Vėl čia apie seksualinės energijas. Man kilo tokie klausimai, kaip kontroliuoti seksualinę energiją ir kaip lavinti koncentraciją. Vat grinai, seksualinė energija yra labai susijusi su koncentracija. Reiškia, prisilaikai skaistos, iškart koncentracija, atmintis, mąstymo parametrai visi, mąstymo lankstumas, mąstymo gilumas, mąstymo platumas, viskas stiprėja iš karto. Iš karto, nes ta energija čia yra psichinė energija. Tu ją gali išleisti sekso metu, paprasčiausiai, o tu gali tą energiją panaudoti smegenų darbui,
panaudoti, reiškia, subtilaus kūno darbą. Ir jeigu žmogus tą sugeba energiją transformuoti, pavyzdžiui, veiklą, į kūrybą, į mąstymą, pas jį parametrai labai stipriai padidėja vat, visų psichinių funkcijų. Tai dabar kaip kontroliuoti seksualinę energiją, čia galima visą seminarą skaityti, bet pirmoji eilėje reikia nusistatyti, stebėti save ir nusistatyti savo lygį geismingumą. Reiškia pastebėti, kaip tau dažnai reikia geismą tenkinti ir kokioj formai tau reikia geismą tenkinti, subtilioj ir grubioj. Kartais žmogus paprasčiausiai subtiliai pabendraudamas su kažkokia priešinga lygį, taip pat paprasčiausiai pats patenkina tą geismą. Kitam reikia ne tik bendrauti, bet jam reikia liestis, glamonėtis ar tam bučiuotis. Tai yra vėl kitas lygas, o kitam, sako, čia yra tik tai, kaip sako, preliudija tokia įvadas, reikia viską pabaigti lovai. Tai jie dar grubesnis lygis. Dar ketvirtas lygis, kada jam neužtenka vieno, tik jam reikia keisti, na, no, pastoviai. Su vienu, su kitu, su trečiu. Tai va, tų lygių labai daug, po to iki tiek galima daryti, kad ten su lavonai santykiavo, čia tas paskutinis lygis, kaip tas jau, kada jau degradacija, ne? Kada labai stiprus geismas yra, ta pati lytis pradeda traukti, vaikai pradeda traukti, pedofilijos, homoseksualizmas. Tai yra, pagal vedas, tai yra stiprus geismo lygis, kada tau nebės, kada dar stipresnis geismo lygis pradeda gyvūnai traukti. Tai va, mums gal neišeina įsivaizduoti, kaip gali gyvūnai traukti, bet kada Frodas teisingai sakė, va, šitoje vietoje, geismas objekto neturi. Kai yra geismas didelis, nesvarbu su kuo. Nesvarbu. Į tą energiją nori išsilaisvinti ir žmogus jis randa objektą ir viskas. Tai vat reikia nusistatyti dabar, kokio tu fazė randiesi, ne? Nu, dabar su kuo tu ten, tau yra polinis tą dalyką daryti. Kaip dažnai, kaip tai susijęs su mėnulio fazėm, kaip tai susijęs su metų laikais, kaip tai susijęs su tavo nuotaikom, kaip tai susijęs su maistu, kurį tu valgai. Tai irgi labai yra svarbu, nes dažnai maistas pagaminta žmonių, kurie yra nesusitvarkę su šitą energiją, iškart geismą padės. Iškart. Pavyzdžiui, nusipirki parduotuvinės duonos, suvalgai dviriekės, iškart tai stramšeina, iškart jungiate. Aš tai, pavyzdžiui, labai greit pajungti, va daro žmogus, kur, va, nu, prašiausiai turi tą, iš karto jungti tas emocijas, kurios buvo įdėtas. Dėl to geriau savo maistą valgyti. Parduotuvėse maistas yra labai labai žemos energetikos iš tikrųjų. Lygiai taip pat tiesa visuose restoranuose, valgyklose, ten gali vaikščiot su nikeliuotais peiliais, visokiais ten žibėt viskas, bet sąmonė tai matot kokia, nu, kaip žmogus ten režimo nesilaiko, to alkoholį gyvena, palaido lytinį gyvenimą, tai ten maistą, tai jis patikėkit, kas ten bus. Tai bus jisai, jo bus filosofija, jo vertybės, jo potraukiai, jo norai, jo svajonės. Valgysi ir bus jo. Tai va, tai jeigu valgot, išsiaiškinkit, kas jums gamina maistą. Visur, visais laikais, žmonės, kurie rasdavosi aukštesniam sluoksnį, ten visokie karaliai ir taip toliau, jie tą dalyką žinojo, ir ten būdavo ne bet kam duodamas maistas kaip. Ne bet kokiai babūsiai ten išvietinio kaimo. Ne, tai būdavo, kaip sako, gamint žmogui, būdavo atrankos. Ir ta, vat, labai daug galima pasimokyti iš tų vat, sluoksnių žmonių, kur ten buvo bajorai, jie būdavo išrinkę, reiškia tą kokybę, sidabriniai indai jo ir taip toliau. Bet viską ėmė kas geriausia. Tai čia lygiai tas pats, vat, reikia stebėti savo tą, tai yra kūno kalba, pavyzdžiui, mes stebim virusas, vat atėjo virusas, man temperatūra pakyla, ten jau mes grinai tas 2-3 dienas labai savęs stebim. Bet yra virusas toks dalykas kaip geismas. Tu jau jo apsikrėtęs nuo netmenamų laikų, tai tu stebėk jį, kada kyla, kada nusileidžia. Kokius tavo poreikis, jeigu tu turi antrą pusę, kaip tu dažnai su ta antrą pusę nori mylėtis. Viskas stebėk, ta savo, tą energiją. Pirma, kaip sako, jeigu tu nori dirbti su kažkuo, tu turi pažinti tai, su kuo tu dirbsi. Taip, tą aš noriu pasakyti. Tu turi pirma gerai pažinti savo tą priešą. Nereikia du laikyti, kad tai priešas, bet realiai jisai neleidžia nukilti aukščiau į sielos lygį. Tu turi jį pačiupinėti, pajausti, kaip jisgi, kaip tą gyvatę, kaip tas drakonas sukyla, pakyla, nusileidžia. Jis, reiškia, užmiega, prabunda, kaip ta energija tave funkcionuoja. Ir tada, kai tu jau jauti, vat, nu, tu išsiaiškinai, tu pradėti dirbti, ir tada dirbdamas, reiškia, jau tu ką skėpiai, kažkus vaistus savo leidai, jo, tu tą virusą bandai užmušti, jisai gali dar stipriau pašokti, jis gali staigiai pasislėpti ir tarsi jo nėra mėnesį, tu būtų, kad tu iššoks visas, nu, oi, šeš mėnesis, kaip tas laikus, kaip gera,
užeina 32, 33 diena, puh, kažkas tai pakyla. Iškia, ta energija, jinai įdomius, ją reikia nusipažinti. Dabar metodikos, tai reiškia, iš vienos pusės tu stebi ją, iš kitos pusės dirbi su ją, ne? Metodikos tai ką? Labai daug metodikos. Visų pirma, kas dabar pirmoje eilėje ateina į galvą, tai yra veikla. Reiškia, šitą energiją, psichinę energiją, ją galima, nu ta, ta geismą, tai yra energija, ne, tu jauti, kad tai yra energija. Tu ją gali transformuoti į veiklą, į mylimą veiklą. Tai yra, jeigu tu dirbi 8 valandas ir tu eisi rajunti, ir tau leidžia galimybės darbiškai daugiau dirbti, dirbti daugiau. Arba bendrauk daugiau su savo antra pusė, bet tiesiog bendrauk, nes per bendravimą vyksta irgi, tai yra subtilus seksas. Bendravimas tarp lyčių yra subtilus seksas. To nereikia slėpti. Visuose ofisuose ten ir klasėse vaikai, ten jis užsiminėja santykiais praktiškai, tik subtiliam lygiai. Nes taip tos energijos cirkuliuoja, čia nereikia bijoti to žodžio seksas. Seksas reiškia kaita, jo, tai yra apsikeitimas energijos. Ir tu atrasi, kad dažnai tu nori tų grubių lytinių santykių, dėl to, kad tu mažai turi apie ką šnekėtis. O, suprant? Tada tau reikia rasti dvavą, taip greitai. Bet jeigu tu daug bendrauji, tu gali apsikabinę sėdėti ir kalbėtis valandą, tai tau nebus. Arba gali atvirkščiai užkilti dar stipriau, ne, norės pasibaigti. Bet tada tu žiūri, kaip kontroliuoti, tu žiūri savo impulsus. Jeigu jūs susitarėt, tai vienas kitam padedant pakontroliuoti, ne. Tai vat, žaist, kaip sako, žaist, nu, ta prasme, žaist, nu, stebėti. Tai vat, intymus bendravimas labai daug patenkina geismą, prašiausiai bendravimas. Valanda, o dabar mažai bendrauja, ne? O ryšio nori, tai ir gaunasi, kaip sako, sąskaita tomo bendravimo, atsiranda seksas, iškia, tai yra greitas to bendravimas, ja? Efektingas, greitas, bet jisai to išvengtų, jeigu jisai kiekvieną dieną skirtų savo šeimai laiko, bendrauti, tiesiog sudėtų, bet kitas klausimas, jie įeina į tą šeimą, po to po 3 metų mažai yra apie ką šnekėti, nes jie įeina dažnai ne per vidų, jo, susieina žmonės, bet per išorę, per kūną susieina. Tada mažai yra apie ką šnekėti. Arba jeigu žmonės neina dvasinių kelių, vien nėra daug apie ką šnekėti. Nu gerai, kokios temos? Draugai, kas su draugais? Nu tai ten viskas, draugų vaikai, draugų atlyginimas, mašina, namas, kur išvažiavo tas stogau, draugų nuotraukas pažiūrėsim čia. Tai draugai, jo. Po to yra tėvai būna, tėvai iš vis nebešneka apie tėvus, vis kiti pašneka, tėvai, giminės. Toliau, kas dar? Nu, Lietuva, jo, kas Lietuvoje dedasi, politikai kokie snarkliai, kokia ekonomika bloga, ką Delfis parašė, ką Panorama pasakė, filmą kokį pažiūrėjau, ne? Jo, atostogos, nu, kartu padaro kažką, nuvažiuoja, kartu paslidinėja, tenisą pažaidžia, nuėmė ten į kokią nors baseiną paplaukė. Ir tos pačios temos eina metų metais, tai po kurio laiko nebūt. Nu, yra, kaip sako, nu, viskas išnekėta realiai, visi variantai išnekė, visi net variantai išnekė. Bet jeigu žmonės eina dvasiniu keliu, tai pas jos vėl vis nauji dalykai, nes vidinis pasaulis yra toks platus, kad ten niekad neišsensi. Aš tą pajutau, aš tą suvokiau, aš tą paskaičiau, kaip tu manai, kokia tavo patirina, kokia tavo realiza. Ir eina, tada ta pora, nu, jinai atkrenta tos visus. Po biški temas tos išorinės atsiranda tos daugiau dvasinės vidinės temos, ir ten gali išneikėtis per naktį. Ir tokių dalykų, kad atėjo 10 metų ir mes atsibodam vienas kitą, neįvyksta. Jų tiesiog neįvyksta, nes kiekvienas žmogus pastoviai keičiasi ir tu vis atrandi vis naują ir naują žmogų, kas dieną, kas savaitę, kas mėnesį, kas metus. Ir tau jis įdomus pastoviai, nes jis pastoviai keičiasi. Jeigu jūs pastoji ten šneka apie krepšinį, apie panoramą, apie savo darbą, nu, tai šitoj platmėjai daug pakeitimų nebus. Ten bus arba turi pinigų, arba neturi, arba išmetė iš darbo, arba paliko. Arba laimėjo lietuvė, arba nelaimėjo. Visai du variantai kažkur. Nu. Išsisėmė tas dalykas. Ir kada išsisėmė, tada jie ieškosi naujo objekto. Tada skiriasi, vėl tokiasi, vėl apie tą patį pradeda šnekėti. Nu, aš nenoriu taip suprimityvinti, bet jūs pažiūrėkit statistiką skirybų, tai yra rekordai gynės, praktiškai. Tai va, pirmas reiškia ką? Mylima veikla, jo, padeda seksualinę energiją transformuoti, bendravimas.
Toliau joga labai padeda šitą energiją kontroliuoti, kvėpavimas labai padeda. O kai užeina aistra, yra pratimai, padarykit kvėpavimą. Ir jau iš karto 50% aistros nukris. Ir tu pamatysi, kaip tai gaudinėja. Tau užėjo aistra ir tu nori jau iš karto. Tu atsisėdi 3 minutės, 4 pakvėpuoji intensyviai, pranajamą padarai ir nueina. Ir tu išsaugai savo skaistą, savo energiją, viską išsaugai. Tiesiog tu tiesiog praleidi šitą, nu įveiki tą, išmeti tą energiją per kvėpavimą. Tai jis neišmeti. Tai vat labai efektyvus dalykas yra kvėpavimas. Toksai jau tokį grubų nuėmą aistrą, subtilį lieka. Subtilį aistrą, aišku, nuėmą, kuo daugiau santykių su tais, kurie aistros nekyvi. Nu, su šventaisiais ir su aukščiausiu Dievo asmeniu. Kuo daugiau santykių. Skaityti apie juos, kartuoti jų vardus, klausyti apie juos, šnekėti kitiem apie juos, žiūrėti filmus apie juos. Tai kuo daugiau sąlyčių. Tai tą geismą išvalys, nes jie duoda energiją, jie laisvino geismą, jie laisvino kaip drugeliai. Jie duos tas energijos, išvalys tą geismą. Dėl to yra, kas rimtai eina dvasinių kelių, vienas iš požymių, kad jis pažengęs yra tai, kad jis sugeba savo impulsus kontroliuoti. Sugeba. Reiškia apsivalys. Nes tu jeigu neapsivalysi, tu nesukontroliuosi. Būtent švara vidinė leidžia sukontroliuoti savo impulsus seksualinius. Vidinė švara. Kada jis sugeba apie savo švarą atsitraukti, pastebėti tos impulsus, kaip jie banguoja, kaip jie laužo tą kūną visą. Ir tiesiog išvalyti jos lauk. Jie jo nepaima, jis jos paima. Susiduojat seksualinę energiją, ne jį nugali, bet jis ją. Va, tai gali pasiekti kiekvienas, jeigu jisai kontaktuos. Ką reiškia malda? Aš kontaktuoju su asmenybė, kuri yra laisva nuo geismo. Jeigu tu meldiesi Jėzui Kristui. Jis su geismo problemu 100 metų neturi. Tai jeigu jisai turi tą jėgą tave išvalyti. Nesvarbu, kad jo nėra fiziškai šalia, jis visą laiką šalia. Jis turi tą jėgą išvalyti. Lygiai taip pat, ar ten Alachui mėgstas, ar Krišnai mėgstas, ar Budai mėgstas, ar Pranciškui mėgstas, ar dar Benediktui kokia mėgstas. Jie yra laisvė, jie gali išvalyti. Jeigu tu kasdieną melsis, tu atsiras gebėjimas, tu nesuprasi, iš kur jis atsirado. Jis atsiras gebėjimas kontroliuota. Ne, tai po piškės labiau dabar. Tai vat malda, šventų vardų gėdojimas. Geismas yra Dievo energija, jis tik ją gali valdyti. Mes niekad negalėsim jas valdyti. Jisai tik gali valdyti. Jeigu jis mato, kad šitą dušelį nori, kad atiduoda tą energiją, neima savo, bet atiduoti patį brangiausią malonumą. Tada jis paima į savo rankas tą geismą. A mes netiduodam, mes iš karto tenkinamės, taip? Ta energija, netiduodam. O jeigu tu atiduodi, tai man geismo nereikia, paimkit. O pradu sako, tai bus malonu, jeigu tu įtenkins. Bet jeigu tu esi pažengęs, tu žinai, kol ten viskas baigėsi dažniausiai. Ir tu sakai, paimkit tą energiją, man jos nereikia. Ir tą energiją paimama tuo metu. Bet tu padaryk. Ne? Čia pragiau negu pinigai, atiduoti tą geismą. Sako, ateina prie tas moteris ir pastatai moterį ant altoriaus. Sakai, čia tavo dieve, ta moteris ne mano, tu šitą. Ta prasme, perkirtinė prasme, ne tai, kad ten taip šnekėti, bet viduj tu nesisavini jo kūrinį. Nors labai nori sisavintis, ne? Bet tu atiduodi jam. Nesisavini, nevagi. Tai tada tau tą energiją pamečiuk ir kontroliuoja tau pamečiuk. Ir duoda tą malonę. Tai vat kontaktas su šventom, arba skaitai, pavyzdžiui, šventraščius apie istorijas, apie šventos, žiūri filmus. Kiekviena tai yra tik forma, ar tu kartosi vardą, Dievo vardą, ar tu melsis, ar tu skaitysi apie jį. Tai yra būdas, kaip su juo kontaktuoti. Ir per tą mintinį kontaktą tu gauni tą energiją švarą ir tu valaisi. Tas pats galima sakyti apie pyktį, apie pavydą, apie stresą, įtampą. Čia yra energijos, jis tiesiog atiduoti. Tai va tokie yra metodai, kas dar yra, nakčiai nereikėtų valgyti citrusinių produktų, nereikėtų jogurto gerti, ir aplamai nakčiai nereikia valgyti, nes kitose, kada pradeda spausti lytinius organus, reiškia, pilno prisivalgai, ten spaudžia lytinius organus, ir ne, to kyla geismas paprasčiausiai, bet to nakčiai nereikia, iki valandą, 2 valandas, iki miego nereikėtų praktikuoti kažkokių sunkių valgymų, kaip būna ten. Ta tradicija vakarietiška, nu, absurdiška, ten 7 valandą pietus šeimos, susėda pietams šeimos. Nu, pasakyti, ten, jau viskas miega ten, nieks nebevirškina praktiškai. Nu, labai silpnas virškinimas, toksinai į kūną iškart, blogas turėjo.
Tai vat su maistu reiktų pažiūrėti, valgyti daugiau savo gamintą maistą. Kuo tas maistas labai apvalo seksualinė, ne ta geisma labai stipriai apvalo. Ir kuo daugiau gyvo bendravimo su tais, kurie kontroliuoja šitą energiją. Ir išryškiai palaikai bėgant. Taip. Čia taip trumpai. Sveiki, gal yra kažkoks būdas, kaip atsikratyti baimės subtilioms būtybėms. Bijau, kad mintimis galiu jas prisišaukti, bet kuo labiau bijau, tuo daugiau galvoju. Žinot čia, ką čia klausia? Suprantat, kas yra subtilios būtybės? Čia klausia apie vaiduokliukus. Vaiduokliukus, dvases, visokias dvišales ir taip toliau. Tai čia vadinasi subtilios būtybės. Tai yra subtilios būtybės, yra ta būtybė, kaip, kurios neturi grubos formos, nu, mes jų nematom, bet jos turi subtilią formą, jos girdi, mato viską. Jos kontaktuoja ir jos girdi mintis. Mes, pavyzdžiui, bijom jų, jos girdi, kad bijom, jaučia, kad bijom, jos ateina prie mūsų. Jos dabar tos, reiškia, kaip atsikratyti baimės. Pirma, reikia suvokti, kad jos nieko negali pakenkti. Kad tik filmuose yra vaizduojama, kad jos kenkia. Aišku, jos gali pakenkti, jeigu tu esi pažįstas. Bet realiai, jeigu tu esi energetiškas, sveikas žmogus, tau jos negali pakenkti. Kadangi mes žiūrim daug Holivudo filmų, kuriuose visą laiką kenkia tas dvasios, tai mes galvojam, kad tarp kitko per filmą žiūrint jau prisišaukia ir atsiveria joms. O čia yra labai svarbus dalykas. Filmą žiūrint, apie visi tiesiogiai su vampyrais, dvasiom, vaikam tai dabar labiausiai duoda tų filmų, nes jie yra daugiausiai pažeidžiami, tai jiem ir kūrė, Harry Potter'ai. O visur, kur yra magija, dvasiniai dvasų pasaulyje, tai tu žiūrėdamas tą filmą, tu pradedi jas medituoti ir tu atveras tampi jo. Ir jos tada pradeda įeini kontaktas tom dvasiam. Dabar kaip atsikratyti tos baimės, tai sakau, visų pirma, reikia blaiviai suvokti, kad jos nieko nepakenks. Antras dalykas yra įvairiausios maldos. Kai užeina baimės, tas maldas galima kartuoti, tas maldas. Ir tarptų galima kartuoti krikščioniškas maldas, galima kartuoti jogų maldas įvairiausios, kurios yra skirtos būtent prieš šitas būtybės. Jeigu žmogus, kuris čia klausia, yra katalikas, jis turėtų apsilankyti pas egzorcistus. Egzorcistai, nu, kurie išvaro tas, ne, apsėdimus, naikina, nuliuoja. Tai egzorcistai turi specifines maldas, kurios yra skirtos apsisaugoti nuo šitų dvasių. Yra tam tikrų šventųjų ir katalikų, reiškia, tradicijų, ir pravoslavų tradicijų, ir jogų tradicijų, kurie da, paliko maldas, kaip nuo tų dvasių kaip pasakyti, apsisaugoti. Tai vat visų pirma reikia suvokti, kad tai nieko nepakenks. Antras dalykas, reikia kartuoti tas maldas ir po kurio laiko ta baimė dings. Dabar bijau, kad mintimis galės prisišaukti, bet kuo labiau bijau, tuo daugiau galvoju. Tai va, ta baimė. Dabar, jeigu yra labai stipri baimė, kad tas būtybės ateina, reiškia, gali būti kažkoks kontaktas su tom būtybėm. Tai kažkur jos prisiliečia prie tavęs, tarsi žinai, kažkas baimė ranką uždeda. Ne, tarsi tu labai tampriai jas jungtytas. Tai vėlgi reikia kelti savo sąmonę, energetiką kelti. O kaip keliama energetika? Stiprinama energetika. Kaip atmušamas tos būtybės? Reiks suvokti, kad tos būtybės jos yra žemam sąmonės lygiai. Labai. Jos semasi laimės iš skriaudimo kito žmogaus, skriaudžio. Ir jeigu tu, reiškia, mes vat kaip kalbėjom čia 2 metus, ne? Jeigu tu laikaisi dienos režimo, eini anksti mėgoti, anksti kaliesi, jeigu tu atlieki dvasinę praktiką, jeigu tu nutrauki miestą, alkoholį, jeigu tu dirbi su savo pykčiu, su visokiausiam baimėm, jeigu tu užsiemi veiklą, kurią tu myli, tai visi šitie dalykai, jeigu tu sveikai maitiniesi, daug skysčių vartoji, jogą, mankštą darai, kvipavimą darai, tai visos šitos praktikos, jos pakelia tavo energetiką, tavo sąmonė pakyla, kad tos dvasės negali ir net per atstumą prieiti prie tavęs. Nes tavo energija neprileidžia, nes tu švarėjai, o nešvarios būtybės nemėgsta švarių būtybių. Jo. Tai man lygiai taip pat, kaip mes neprieinam prie bomžų, nenorim liestis prie jo, jie nenori prie mūsų. Tai lygiai tas pačias,
tos būtybės jos negali prieiti, tavo energija tokia yra švari, stipri tampa, kad jos nepatenka nei tavo namus, nei prie tavęs, nei per tavo sapnus neteina nieko. Nes tavo energija yra švari, jos nemėgsta švarios energijos. Tai va čia yra bendrinis principas visiems, kurie turi tų kontaktų, kaip nuo jų atsifutbolinti. Ir paprasčiausiai pakeisti savo tą diapazoną, kaip sako, kad tu negautum radijos stoties, reikia jį biškį paslinkti. Jeigu tu nenori, kad tau grotų vienas, tu paslinkti dešinę, ne, pakeli biškį dažnį ir viskas, tu nebegirdi jam vieno. Taip ir čia, jeigu tu nenori, kad jos liestųsi savo dažnį, pakeli vibraciją, pakeli. Grinai, kai gyventi, nereikia jokių ten amulėtų, kažkokių burtininkų, kurie ateis, paprasčiausiai pradėk sveikai išvariai gyventi ir neprieis jums. Viskas. O ypatingai didesnė praktika reikia įvesti. Tai, kaip įrodytumėte, jog Saibaba nėra avataras? Kokie tikrieji aukščiausio Dievo asmens avatarų požymiai, kurių netitinka Saibaba? Šis anėlė. Va, nu, žinot, kas yra avataras? Labas, prašau. Turime paklausimą. O kaip su baimė žmonėms? Matote, individualų kokios žmonės, kokia lytis? Ar tai, pavyzdžiui, dviejų pagimėjų, arba dar, nežinau, dviejų. Nu, o kas tu nebijo? O? Ar jis tas paskalojumo logija ir prisišaukti? Yra tas momentas, kad kai galvodami galim ir prisišaukti. Bet šitie dalykai yra įdomus, vat, su baimėm. Kartais gali baimės ateiti tos, kurių mes iš tikrųjų neturim. Bet yra kita baimė pas. Ir ta baimė aplipdo dar kitom baimėm. Pavyzdžiui, žmogus aplamai gyvenime jaučiasi nesaugus. Paprasčiausiai. Ir tada jis pradeda bijoti dalykų, nu, kurie realiai neturi nu, galimybės jam atsitikti, jis pradeda bijoti. Bet pati ta šaknis baimės, ta šakninė baimė, yra tai, kad jis nesijaučia saugus gyvenime. Pavyzdžiui, viena moteris. Jos dažniausiai daugiau bijo, negu turėtų bijoti sveikas žmogus. Nes ne viena yra, nu, jį pastoviai, o tai tas bus, o tai galanas bus, o tai čia mane vėl užpūs, o tai... Bet tai ne dėl to, kad yra rizika tam atsitik, bet dėl to, kad yra viduj, aplamai nesaugia. Vat va šičias momentas yra. Tai vat reiktų pasianalizuoti, galbūt tas va dalykas yra, kad... Nes jeigu žmogus aplamai tvirtai jaučiasi, tai jam neina mintis, kad mane plėškin kas savaitę, neina jam, kad ten žudys kažkas kažką. Yra kiti momentai, jeigu tave žudė. Taip, atsitinka, bet tu neakcentuoji, to tu galvoji, nu atsitiks tą dieną, tada ir galvosiu apie tai. O aš turiu dabar galvoti, o gal atsitiks. Kai kam atsitinka, kad ir krokodilas suvalgo, kai kam atsitinka, kad vaikas miršta po metų gimdymo. Nu, dabar tu pasižiūri statistiką, kiek ten moterų praranda vaikų, neužaugina, ten prisiklauso. Vėžys labai dar kitko paplitęs, irgi atsitinka onkologija. Tai dabar jeigu susirašys viskas, kas atsitinka, tai jūs gausit, kad kasdieną galėsit apie kažkokią nelaimę pagalvoti ir kaip visus metus 360 įvairiausių nelaimė, kiekvieną dieną bus po vieną nelaimę pagalvoti. Na. Tai susidokit, tai reiškia, čia yra bendras dalykas, kad yra nesaugumas, vidinis nesaugumas. Reiks stiprinti pirmą čakrą, pirmą centrą, su žemė kontakto nebeliko. Su žemė nebendrauja žmogus toksai, su gamta nebendrauja. Globėjo gali neturėti, gali eiti iš vaikystės, pavyzdžiui, su dievų kontaktu nebuvo stipraus. Iškart baimingumas bus padidintas. Augo nepritekliui, bus baimingumas. N priežasčių gali būti. Bet principai yra, ieškokit nesaugumo jausmo. Kas kelia nesaugumą? Priežastį ieškokit. Nes tas baimė, kada Fox ar nužudys, eis dažniausiai iš to bendro nesaugumo. Jeigu gyventumėt kokiam ten, žinai, Johannesburgė, kur ar ten Amerikos kvartalose, kur ten policija net dieną nevažinėja, tada tikrai būtų suprantama. Bet jeigu, vat, nėra kaip. Kitas dalykas, aišku, galima einant gatvę tamsę ir ten, kada jau žino tos mintis, pasimelsą. Ir užeis tokia ramybė, visau pasimelsą. Arba simint, kad reikės į paguldys, nereikės nepaguldys. Tuo prasme, ne, nu taip yra, mes nieko nesukontroliuosim. Reikės, arba mes paliko mašiną. Ir kas gali čia garantuoti, kad jis ras tą mašiną, kada išėjęs iš poreikio? Nieks. Karmos valdovai jau suplanavė, kažkas ras, kažkas neras, gal visi ras. Aš tai tariu tą realizaciją, aš visą laik palieku mašiną visus miestus ir ten paskaitas skaityti. Nu, tu nežinai, nu, ar tu žinai, tu nieko nežinai, tu net nežinai, ar tu išsėdėsi iki renginio galo ir nedirbi šiandien, ar ne taip. O rizika yra.
Kaip įrodinį tiesus į babą. Tai avataras, kas yra avataras, tai yra sanskrito žodis, kuris reiškia Dievo inkarnaciją, Dievo įsikūnymą žemėje. Na, jisai babė, nu, kaip įrodytume, nu, visų pirma, nei vienas Dievo asmo per visą istoriją invalido vežimėlį dar nesėdėjo. Čia pirmas argumentas. Jisai babė prieš mirtį sėdėjo invalido vežimėlį, bet vis tiek toliau sakė, kad jis yra avataras ir leido pasiekėjams vadinti jį avataru. Tai kas man sakydavo, sako, bet ar jūs pats girdėjote šio lūpų, kad jisai sakė, kad jis yra Dievo asmo. Jisai leidžia visiems vadinti save nuo Dievo asmenį. Aš pačiu skaičiau pats knygose, jisai sakydavo, aš esu vandenynas, o jūs bangos manyje. Na taip toliau. Fainai, ne, taip apie save kalbuoti. Ne, kokiai čia. Taip jau jums sakyti, jau ne kukliai, ne, pasakyti. Aš esu Rama, aš esu Kristus, ten viskas iš manęs išeina, dragalia, visi tie dalykai. Tai čia daugiau yra tokių herojų čia žemėje pas mus. Bet supakuoja jūs, nu, pasodino į vežimėlį, po to paliko kūną. Pirmas dalykas, reiškia, dažniausiai avataros įsikūnymai, jie yra prašyti šventraščiuose išpranašauti, kad jie gims tokioje vietoje, po tokioje šeimoje, dažniausiai tėvo mamos vardas duodamas, jų vardas bus toks ir jie darys tokią veiklą. Tai va, dažniausiai tie avatarai. Toliau antras dalykas, jie pasižymi nepaprastų grožių dažniausiai. Tai va, Kristus irgi buvo, reiškia, na ko jis sakė, atsiminė, kaip atrodo, ne, mūsų sveikas. Kai kam, va, pasiekėjom, jis yra be galo gražus. Reikia, sako, kai myli, tai visą laiką gražus tam. Visą laiką, viskas gražu tam. Man aš tai net stebiuosi, kai žmonės, nu, tas kūnus turi, ne, net prieš veidrodžius myli savo tas kūnus. Na, tie kūnų nu, tikrai nėra ką žiūrėti. Bet vis tiek yra tokia, vis tiek atrandamos vietos, labai gražiai. Nu, kažkas atrandama, patrauklaus. Nes, nu, nėra ką daugiau žiūrėti, na, savo vidaus sielas nemato, tai kūną mato ir kažką atrasti. Bet nepamirsi sielas jūsų savo kūną. Ką? Negirdėjau. Aš kaip suprantu, tu nepamirsi sielas jūsų savo kūną. Taip, bet aš turiu minti, kai sakau mylė, tai tas nu iliuzinis toksai, kad aš kūnas, mano nosis dailiai, mano ausis dailis, mano ten kojos gražios, nu taip toliau. Tas, va, ir kai tikrai jau nėra to grožio, nu turi blaiviai žiūrėti, aš myliu kūną, bet aš ne, nu kaip pasakyti, nesu iliuzijai, kad aš esu čia tas kūnas ir kad mano kūnas labai gražus, nu pasižiūri nuotraukas tikrai gražesnių kūnų, nu ir viskas aišku pasidaro, kokioje kategorijoje gyvenime, ne, paprasme. Tai blaivus matymas savo kūno nėra jo nemylėjimas. Tačiau kaip mašina, ateini mašina, nu, pasenu, susibraižė. Tu jie prižiūri, tu jį myli, bet tu nevaizduoji, kad tu važinėjai su mašina naujai ten gražiai. Matai, ten taitus lerkia, nu, tokia, ne, jau. Tai ratlankiai jie susibraižė, tai tu supranti, kad nu, yra tai, bet tu myli. Ta prasme, kad tu rūpinės. Rūpinės tenais, prižiūri, gydai visi. Tai va, tai grįžtant prie Saibabas, tai pirmas momentas, jo yra išpranašauta. Taip pat vedose prašoma, kad tokių inkarnacijų yra dvi rūšių inkarnacijos. Yra, kada ateina aukščiausias Dievo asmuo pats nužengė. Tai va, pavyzdžiui, Krišna, kai buvo atėjęs. Va. Tai va, tai pats aukščiausias Dievas. Ir yra, kada ateina įgalintos sielos. Tai pavyzdžiui, Lachas, Buda, ta prasme, atsiprašau, Muhamedas. Būda, įgalintos sielos, ateina Kristus Jėzus, atiškia. Tai nėra aukščiausias Dievas, man, bet yra įgalinta siela, kuri yra tiek įgalinta, kad kartais net vedas vadina Dievu, Dievo reprezentatorium, kad yra tokia galia duota tai gyvai būtybei, pas yra tokia švara vidinė, tiek energijos duoda, kad jinai yra kaip Dievo reprezentatorius. Ne? Tai vat, Saibaba jis laikė save ne tai, kad tą įgalintą sielą, bet jau Dievo asmenį, suprantate. Tai vat, patys Dievo asmuo nužengė į žemę, tai jie visi dažniausiai yra prašyti vedose. Bet sielos įgalintos, per visą istoriją visados jų tiek daug ateina, kad vedose rašoma jų visų nėra paminėtų. Tada esame kažkas sakytų, nu va, Saibaba galbūt vienas iš tų, kurių nepaminėtų. Bet yra kiti požymiai duodami. Požymiai yra tokie, kad ta siela niekados nesiskelbs save Dievus. Ta siela, ta Dievo inkarnacija bus iš jos begalinis grožės vidinis.
negalės žmonės, nu kaip pasakyti, kai nužengdavo inkarnaciją, žmonės, nu, jausdavo tą energiją, tą švarą ir jie negalėdavo, nu, atsitraukti. Dažnai netgi forma tų žmonių, nu, tų sielų būna gražiai. Toliau, dabar jeigu kalbant apie Dievo inkarnaciją, tai pas jas dažniausiai būna ženklai ant delnų ir ant pėdų, ženklai tam tikri. Ir jos Dievo inkarnacijos tai būna visos, nepaprasto grožio, visos. Jeigu siela įgalinta gali ateiti ir jos kūnas gali senti ir gali pasenti ir išoriškai, bet jeigu tai yra avatara, Dievo inkarnacija, tai yra nepaprasto grožio. Ir jeigu jūs paskaitysite apie vartuvedas, apie Dievo inkarnacijas, buvo vienas, žmonės negalėdavo kiūti traukti. Ir eidavo nuo tos inkarnacijos tokia švari energija, kad žmonės apie Dievą pradėdavo galvoti. Tai yra, tai iš tos pusės, jisai baba nei išpranašautas, nei ženklų, nei ten grožio didelio. Bet aišku, jisai darė labai labai daug gerų darbų, labai daug, bet tie geri darbai buvo, kaip sako, maža smulkmena, už tos gerus darbus būdavo garbinamas ne kažkas negu jis, bet jis būdavo garbinamas. Jis man buvo, pažiūrėkit video, kiek ten žmonių. Ir kitas dalykas, jis apgavikas buvo. Inkarnacija niekad neapgaudinės. Kodėl apgavikas? Jis ten tos pelenus visus, kur barstydavo taip toliau. Tai yra negražu, tai jis nematerializuodavo tų pelenų. Užėkit, yra dokumentinis filmas išėjo kaip šeima viena, kuri vaikai atvėrė, kad seksualiai priekabiavo, saibavo prie jų. Reiškia, jie, nu, paleidė tą, buvo interviu su jais Amerikoje, turi tą saibavus, tą nedrabužių saibavo palikęs. Berniukai ir, nu, atsivėrė, žinai, pasakė, kaip ten apsistodavo toje šeimoje, kai jis keliautavo, žinai, atvėrė tą. Nu, bet gali pasakyti, čia gali nupirkti, ne, nupirkti, prikalbėti, taip toliau. Bet kitas dalykas, va to tam filme rodomi jogai, kurie tą patį daro, kas saibavo, ir rodo, kaip tai daro. Nu, iš fokusų mokyklos tos pačios, kaip sako, išėjo. Ir tai labai paprat, nu, kaip sakyt, daro, tai tie tas būtis, tie pelenukai, žinai, tarp pirštų laikoma yra kažkas, tai ne, spaudi ir ten byra, nu. Bet kai eini, kai daug žmonių, kai tu negali prieiti, prie pats, yra, nu, kaip pasakyt, tu nepastebėsi, nes aplinkui žyba, žybės įsitim, ilgos rankovės, nei pakelia kažką. Ir grinai daro, grinai, vat, identiškai, tu neatskirsi, vat, paimai padaro, taip kaip padaro, žinai, tai kam čia mulkinti? Kitas yra mulkintojas, tai Visarijonas, pats ir Sibirė, tai ten, kitam krašte. Bet jis sako, kad jis yra Jėzus Kristus. Tai ten irgi, nu, kaip pasižiūri, jis gyvena aukščiau už visus, ten kažkaip kalne, į kurį slaptas takas veda ir ten, kur gyvena, o ta bendruomenė jau pačioje, kurie jisai ten gano. Ir jau ten būna mišios, mišių negalima filmuoti, nuvažiavo filmuoti, nu, tai negi Jėzus Kristus uždraus filmuoti mišias, nu, savo pamokslą. 4 metus niekam nedavė interviu, ne, Jėzus Kristus neduotų interviu, jis ir visiems kleistų, ne, dažnai. Ir po to rodo, jis nužengė su baltais drabužiais, bet taip, bet taip, taip demonstratyviai, žinai, visas baltais drabužiais lietai žengė tais laipteliais, ir visi, aaa, ir ta, nu, taip lietai, taip, žiūri tą pačią, nu, kaip sako, į tos saligotos sielas, kurias jis, tai, nu, jis tai jau, žinai, tam yra. Lembački, jis pasižiūri, nu, galvoj, nu, too much, žinai, kai sako, tu yra faraukas. Ir po to naina jau tam žurnalistai davė jau tam išskirtinę teisę, nueiti ten tuos slaptų keliukų, pasitengti tą buveinį ir interviu paimti. Nueina interviu, ten paėmė interviu ir po to sako, nu, kokį paskutinį jūs ant galo, ką palinkėtumėt žiūrovams, kurie žiūrė šitą filmą apie jūs. Jis sako, nesistengit išsiskirti iš kitų ir pakilt virš jų. Sako, pats susirgęs tą lygą, žinai, nugalvoju, pats atkano lipo ten, kad tik pamatyti. Nesistengit, sako, išsiskirti iš kitų, tarp kurių gyvenat ir pakilt aukščiau. Nu, ta prasme, vaizduot, kad jis aukščiau. Nu, galvoju, nu, čia tai iš viso. Sako, pats diagnozavo, žinai, savo tą lygą. Tai vat yra tokie požymiai, kad, kaip sakyt, kai kada sunku atskirti, bet įgalinta siela, jo, jinai sugeba labai daug žmonių prie Dievo privesti. Nu, tai jūs sakytume, tarsi jisai baba privedė, ne, 300 milijonų, ar kiek ten pasiekė, labai daug, žinai. Bet jisai save skelbė jau pačiu Dievo asmeniu, pats Dievo asmuo yra su ženklais, yra išpranašautas, yra begalinio grožio,
Ir ten, tarsi, ten, kur nužengdavo inkarnacija Dievo, tai nebūdavo jokio bado, tai viskas klestėdavo. Vienas žmogus, kur jau keliavo tas į Babos miestą, stebuklingas, sako, prie vartų alstantys sėdi ir prašo pinigų. Ir sako, pagalvoju, kaip pas Dievą, Dievo karalystėje aplinkui čia pilna ubagų, kaip taip gali būti. Tai va, kai Krišna atvedus rašo, nužengdavo į žemę, viskas toj vietoj ten. Žydėjo, derliai buvo, viskas buvo, visas palankumas. Ir dar vienas požymis, ta būtybė daro antžmogiškus darbus dažniausiai, jeigu taip pat Dievas mums. O čia vienas dabar dar galingas požymis. O ten pelenus pabarstyti ir laikrodį ištraukti kažkokį, žinai, nu, čia tikrai nėra antgamtiškas darbas. Ir jau labiau sėsti į invalido vežimėlį, žinai, nu, būnant Dievu. Nu, sakydavo, čia mano žaidimai, čia tralele, aš ne. Tai praktiškai tu gali bet ką įtikinti, nu, jeigu tu esi tikrai apsvaigęs nuo savęs, tu gali susirgti onkologiją ir sakyti, tai yra mano, nu, toks mano planas, aš Dievas esu, bet vat, aš taip suplanavau šitą egzistenciją. Tu gali, nu, kaip sakyti, šiais laikais, nu, su tokiu argumentu prigalvoti, kad ir vis tiek atsiras, žinokit, pasikeis. Ir dažniausiai žinot, kokie kas tampa tais pasikeis. Nesaugų žmonės, žmonės neturinti savo asmenybės, tokie vat, prielipos. O tie dažniausiai eina, jiems reikia tokios asmenybės, kurią jie į vidų įsideda ir jie tampa jau tvirtesni. Kadangi patys netvirti, nesaugus, tai jiems reikia tokio, kuris susuoja antiek tvirtas, antiek apie save galvoja aukštai, kad net jau per daug aukštai. Tai tada jis į savo nepilnavertiškumą, to žmogus atsistato, medituodamas į tokią asmenybę. Ir dažniausiai tos judėjimuose būna, va, tas pasakė, va, taip ir turi būti, o čia prieštaraujat mokyto nuomonį, čia jie kaip ir savo asmenybę praranda visiškai. Dėl to, kad jos ir neturėjo. Aišku, čia kas nors susižeistų, bet tiesiai šviesiai reikia šnekėti, yra apgavikai ir viskas. Ir dar, gal kada atsakytumėte į klausimą, kokiu būdu reikia išsaugot altorėlį, galima sakyti net privačią atmosferą, kai gyveni, kaip pereiname kieme. Manyčiau, kad turite patyrimą. Nu vat, jeigu žmogus įsirengia altorėlį, ne, vat, kas praktikuoja, tai įsijungia kažkokius, nu, pavyzdžiui, palanku yra pastatyti šventus paveiksliukus kažkokius, ne, lentynėliai, kur galima aukoti maistą arba galima maldą atlikti. Bet jeigu yra pereinamas kambarys, jeigu yra pereinamas kiemas, aš kaip sakau, tai tada yra palanku turėti tokį paprasčiausiai vieną nuotraukėlę, arba su kompiuteriu pasidaryti vienoje nuotraukėlėje daug atvaizdėlių. Ir tą nuotraukėlę taip pastatyti, kad žmogus pereidamas tą kambarį nematytų tos nuotraukos. Ir kokią uždėti tokią, nu, kaip sakyti, austą kokį nors audeklo gabaliuką, kur tu gali uždengti tą altorėlį. Taip darydavo žmonės, kurie va, tokiose situacijose. Ir tu tiesiog tada, kada meldėsi, tu pastatai ir medituoji, ir kada jau yra galimybė, kad kažkas ten vaikštas, tu uždengi tą nuotrauką arba uždengi ir viskas. O geriausia tai yra širdį altorėlį įsivengti. Tai tada niekas neįmanoma, kad pamatysi. Ir jei galėsit paskaitoj paaiškinkit šiek tiek apie inteligentų dvasingumą. Na, inteligentas, kuris yra brahmanas, kšatrijas, vaišyas, o čia pagal vedinę terminologiją ir taip toliau. Ar žmogus inteligentas yra dvasingas, jei netiki Dievu? Ar darbininkas tampa dvasingai, jeigu kartuoja mantrą? Tai yra, jo, čia yra labai aktualus dalykas, labai aktualus klausimas. Šiais laikais yra toks dalykas, kad žmonės, kurie turi daug žinių, laikomi dvasingais. Žinių, kiekis sukauptas, laikomas dvasingumo požymį, taip? Ir tai yra netiesa, tu ten profesorius, kiek žinau, profesorių nusigėlusi, labai daug. Lygiai taip pat, kiek žinau, tokių paprastų darbininkų, kurie sveiką gyvenimą būtų pradėti. Taip, kad žinių kiekis nerodo dvasingumo laipsnio, tai yra vienareikšmiška. Tu žinias gali vimti, pavyzdžiui, Hitlerio mokslininkai, kurie darbavosi, buvo genijai. Daugumas po to važiai buvo eksportuoti, kaip sako, į Ameriką ir toliau darbavosi. Taip. Kitus paėmė rusai, iškia, nu jau tie patys genialiausi, ne. Šitas, palauk, kuris tenais? Nu, nesvarbu. Va, tai materialus intelektas reiškia, kada tu turi daug žinių, daug prisiskaitęs, daug gali tą informaciją manipuliuoti, bet tai nieko neturi bendrus dvasingumą.
Lygiai taip pat tu gali turėti daug pinigų, pavyzdžiui, vaišių sluoksnis, ne verslininkų sluoksnis. Tu gali daug pinigų turėti, bet su dvasingumu tai visiškai nesusiję. Kitas dalykas, tu gali turėti labai didelį įtaką, tai yra galbūt aukštoji padėty vadovaujančiai, jo, va, šalių sluoksnis, vadovų sluoksnis, jo visuomenė, kurie vadovauja, bet tai irgi su dvasingumu gali būti visai nesusiję. Ir lygiai taip pat tu gali labai daug darbų nudirbti, daug namų statyti, būti geras darbininkas, ar tai nesusiję su dvasingumu. Tai va, su inteligentas, intelligence, ne, intelligence, jo, intelektus. Intelektas veduose yra kitaip suprantamas negu vakarų psichologija. Intelektas veduose yra suprantamas, o taip va, kada tu turi. Jeigu intelektas stiprus, tai reiškia, kad žmogus turi visų pirma savikontrolę. Jisai gali kontroliuoti savo emocijas. Tai reiškia, jis kontroliuoja savo seksualinę energiją. Tai yra intelektualus žmogus. Ne tas, kuris daug žino apie seksualinę energiją, bet po to daug ir švaistoje. Bet tiesiog jis gali kontroliuoti. Tai yra svamis. Svamis reiškia tas, kuris valdo savo emocijas. Jisai pykčia. Pykti valdo. Geismą valdo. Pavydą valdo. Godumą valdo. Stresą valdo. Įtampą valdo. O čia yra intelektualas. O pas mus yra kitaip suprantamas intelektualas. Pas mus daug žino. Bet tas daug žino, po to rūko, geria, ramina savo tą smegeninę, nes perkaitus nuo 10 valandų darbo mokslinę. Jis daug žino, daug prikaupė. Bet jisai nepritaikė gyvenime. Ir neaišku, kokios ten žinias prikaupė. Tu gali būti fizikas, matematikas, chemikas. Bet tos žinios, nu, jos yra geros žinios. Bet tu gali nežinoti elementarių dalykų, kad tu esi siela. Ir tu dar kitam įrodinėsi, kad tu esi atomų rinkinys. Tai tu žinių praktiškai net. Tai intelektus yra tas, kuris kontroliuoja savo emocijas. Tas, kuris žino, kas yra teisinga ir kas neteisinga. Tas, kuris žino visatos dėsnius harmonijos. Tas yra intelektus. Pavyzdžiui, paklausi čia tų profesorių, kaip jūs manote apie alkoholį. Ir jie tam visą valandą šnekės už ir prieš. Ir neduos atsakymą. Tai va čia yra kvailybių kvailybė, kada tu turi gerą protą. Ta prasme, tu sugebi daug kimšti informacijos ir tu gali lieti paskaitas, bet teisybės į nepasakyti. Čia vadinasi spekuliacijos. Ja? O savo, koks intelektualas, koks eruditas. Bet jis elementaraus dalykų nežino, kad gerti, gerimas, prieštarauja visatos harmonijos dėsniam ir už jį ateina karma. Tai jisai sparašys knygą, kad gerti už ir prieš, jis nieko nesuprasi. Arba jis padarys tyrimus ir pasakys, aloje yra gerų medžiagų, galima, biškai, sėkingai, visą laiką, pagerim. Ir viskas. Arba abortai, ne? Sėdi profesoriai, išneko, suprant, medikai. Daro, kiša rankas ir žudo. Bejėgi vaiką iščiose. Pabaigė 10 metų mokslų. 10 metų. Taigi jie turi praeiti. 10 metų. Ir jis nesuprato apie 10 metų. Arba tie, kurie dėstė, kurie jau 20 metų gal užsiminėjo ale intelektuolė veikla, nepaaiškino. Ir žudyti vaikai iš tiesų yra negerai. Nepaaiškino. Jis jau vadina intelektualą. Čia gerbiamas medikas. Arba kitas medikas, reiškia, sugeba daryti operaciją ir imti pinigą iš to biudžetininkų ten. Vat kur yra intelektas? Jis nesuvokia, kad tu negali, tu gauni atlyginimą. Ai, ką aiškiai su valstybė, jeigu tau atlyginimas netinka. Bet neskriaus tą paprastą biudžetininką, kuris ten nuima nuo savo vaiko, ten supranti, atneša tos 400 chirurgui, anestezologui 100. Dabar yra, kuri instrumentus paruošia, va šitiem dalykams. Kadangi mano tėva nesenai operavo, tai ten viskas susakė. Iš karto susakė, kaip ką daryti. Nu, tokius žmonės į kalėjimą jūsų. Mano manoje, jūs reikia bausti, jie nebejunta, nieko, nebejunta, junta tik savo kišenę. Po 20, po 30 tūkstančių mėnesį atlyginimą padaro, šiulkiu. Tai va, jis nesuvokė. Arba mokslininkas, pavyzdžiui, propaguoja, mes iš beždžionių, čia didysis sprogimas, sielos nėra, jis jau vadina intelektualą. Tai va, mes matom, čia yra labai opi problema, man šitą klausimą užgriebė grinai socialinę problemą, kad žmogus, kuris prisikimšo žinių, laiko savo intelektą, bet intelektas tai reiškia atskirti
gėrį nuo blogio. Tai yra gebėjimas gyventi pagal harmonijos dėsnius, ne samprotavimas apie harmoniją. Kaip dabar susėda apie savo harmoniją, kaip čia harmonija sukurti visuomenėje. Čia gal internetą bevėlį Vilniui padaryti, čia gal kokius kamščius panaikinti, va čia, čia gal daugiau kultūros renginių, o kultūros renginiai žinom kokie, ne? Dažniausiai būna, apie ką ten tas kultūros renginys būna. Ten apie Dievą nebus, apie šventosius nebus, ten bus vėl tos pačios temos, neapykanta, meilė, aistra, intrigos, serialai, kokie ten ta kultūros paveldą, gal ta. Nėra to supratimo, kas yra gėris, kas blogis. Ir diskusijos baisios, pavyzdžiui, ne, homoseksualizmas. Baisios diskusijos, gėris tai ar blogis, ką daryti ir taip toliau. Ir Veda sako, tai nėra nei gėris, nei blogis, tiesiog tai yra, reiškia, psichikos sutrikimas tam tikras ir prie kurio elgiamasi būtent taip. Ir viskas. Esmė, tai turi su šito dalyku dirbti, no? Arba rūkimas, gėris ar blogis, draust ar nedraust. Pantai, metų metais kovoja. Tai jeigu tu turi intelektą, tu per sekundę pasakysi. Bet čia reikia diskusijų, čia reikia simpozijų, supranti. Abortai, ten prostitucija, arba azartiniai žaidimai, ant tokių fundamentinių dalykų, ant kurių, nu, nėra ką galvoti, vyksta baisios diskusijos. Krikščionys demokratai ten už tą alkoholio įstatymą supranti kelią rankutę, krikščionys ten pasivadinę. Tai klausykite, ar čia intelektualai? Čia yra šūdrų klasė, nu, bet darbininkija, juoda, bet degradavus. Tai va, čia yra, čia su intelektu nieko, tai intelektas reiškia gebėjimas atskirti gėrį nuo blogio, savikontrolė ir gebėjimas, kad suvok, kad reikia atsiduoti Dievui, kad reikia Dievas, kad pripažinimas, intelektualus žmogus pripažins autoritetą kažkokį visatą. Tai būnė, jis gali nepripažinti, galvot, kad Dievas nėra asmenybė, bet jisai tikrai pripažins, kad yra kažkas aukščiau už jį, kad yra karmos dėsnis, kad kažkas kontroliuoja. Tai va, tai yra intelektualų žmogaus požymis, kad jisai nulenkė savo galvą, kokia jinai bebūtų prikimštai žinių, nulenkė, gali nulenkti savo galvą prieš kažką aukščiau. Tai yra intelektualų žmogus. Nu, yra ir daugiau pavyzdžių, nu, požymių, bet va, čia yra tokie bendri. Dabar paimsit mūsų auką intelektaus. Nežino, kas yra gėris, kas blogis, savikontrolės nuliukas ir atsidavimo Dievui jau yra minusinis nulis, minus vienas. Aiškai, nėra tų požymų, dėl to jais intelektualiais, jos galima vadinti protingais, bet ne išmintingais. Išmintis ir intelektas yra vat, vienoje fazė. Intelektualus arba išmintingas yra vat, pagal Vedas. O protingas tai vat, protingas. Kaip atrodo, kai žmogus po mirties yra garbinamas, na, kad ir Leninas, arba rašytojai, poetai, kaip tai veikia juos aname pasaulyje, juk tai turi veikti. Garbini demoniukus, jeigu garbini demoniukus, nu, tai tada žmonės, pavyzdžiui, kurie nešvariai gyvena, persimi jų mentalitetų. Reiškia, pats eini į tą lygį. Pavyzdžiui, Madonos garbinimas, ne, dabar ta gaguot, Lady Gaga, reiškia, atvažiuot. Gal buvo, gal išvažiavo? Bus. Sakė, biletai netitinka padėties ekonominės Lietuvos. Po 200 vis tiek perka vis. Na, sakė, kaip galinga šita asmenybė kokia, ne, ir tie, kurie stovėžės. Tai va, garbinis praktiškai. Tavo sąmonė, reiškia, Vedų išmintis sako, tai, kad tu garbini, tokiu pats tampi. Nori būti Leninu, Leniną garbinu. Nori būti poetiniu įgauti Putiną garbinkį, gausi poetinių dalykų. Taip kad reikia pasirinkti objektą, kurį tu garbini, nes tu supanašėsi su tuo objektu. Supanašėsi. Tai reikia rinktis, jeigu tu nori supanašėti. Tai tada jau ir tam tikrų savybių perimė. Dabar jiem kas tai vyksta, taip, jie jeigu ypatingai tu meldiesi Dievui už tą žmogų, taip, kad ir kokio jis būtų inkarnacijai, jam gerėja viskas. Taip, gerėja. Galima daryti poveikį. Bet jeigu tu tik tai siunti savo meilę, ten energiją, tai jinai nueina, kaip pasakyti, tik tai idėjai to žmogaus likusiai. Bet jeigu tu meldiesi už tą žmogų, nu, prašai maldos, tai kuris tai galbūt, jis jau tavęs tave pažįsta, ne? Tavęs kaip kokia nors senelis, ne? Jis jau mylės, bet tavo nežiau, kur gyvena. Jis kažkur įsikūnijo, nei tu žinai, kur jis tai neįstrėda. Bet jeigu tu meldiesi, tie, kurie valdo ir tave ir jie žino,
Tai gaunasi va, per centrinį procesorių viskas suvaikšta. Ir jam yra duodamas bonusas. Pavyzdžiui, jam gali atsirasti potraukis Dievui ten, tai būtybė. Kur jinai bebūtų? Jeigu meldėsi. Arba jeigu meldėsi, kad jisai būtų dar išmintingesnis, tas išminties didėja. Galima perduoti. Kaip sako, tai yra transakcija įvyksta. Įvyksta. Perduoti, nu, pinigus perduoti. Kaip sako, dvasinį tą perduoti. Bet su tokiais, koks tu gražus, ten atsiminimai visokie, tai daugiau tu kontaktuoji su tom savybėm to žmogaus. Aš buvau poetas ir garbina. Tai vis tiek jie garbina ne patį jau formą, bet garbina jo gabumus, jo savybės. Iš tikrųjų, jie tada medituoja į visuomenę esančias energijas, su kuriomis kontaktavo tą asmenybę. Aš menininkai kontaktuoja su visatoje esančiam kūrybinėm energijom. Ir kai jie išeina iš pasaulio, jie palieka kūrinius, kuriuose yra tos energijos sudėtos. Ir kai tu garbini, atsimeni tą asmenybę, skaitai tos kūrinius, pas tave tų energijų ateina. Vat parašai gražą eilėraštį ant popieriaus, viskas tame popieriuje yra energija įdėta. Ir tas popierius gali tūkstančių metų būti, visi, kas skaitys, gaus tos energijos. Lygiai taip pat audio įrašą, ne? Padarai paskaitą ar ką, eina energija, nufilmuoji kažką, visiems laikams ten energija su savo. Tai vat tie, kas garbina tinkamas asmenybės, reikia tiesiog pasirinkti, ką garbinti. Jiem ateina tų energijų, kurias turėjo tas asmenybės. Bet kam garbinti tas asmenybės, jeigu gali garbinti tą, kuris davė tom asmenybėm. Jis mylė, mylė energijos. Tai reikia gali garbinti tą ir bidoną gausi. Toks yra procesas grobimo energijai. Tai va, būna asmenybės, kurios turėjo ir blogų dalykų, ir gerų, tada gauti ir tu iš šio. Būna, kurie žavės asmenybėm, kurios, pavyzdžiui, netgi nusikaltėlės žavės. Jo, gerai pasižymės nusikaltėlis, nu, charizmatiškas. Tai garbina, rašo laiškus, at kai buvo Amerikoje moteris, kur pamiršau vardą jos, narkotikais prekiavo, baisi žiauri, ten žudynės eidavo, užsakydavo, žinai, konkurentų žudė ten. Tai į kalėjimą ten rodė, pasakydavo krūvos laiškų, gerbėjų. Na, tai va, arba, pažiūrėjau, kažkas tai nachališkumą demonstruoja, tokį kaip, nu, nieko nachališkumą, nu, tokios, nu, tokios emancipuotos moters įvaizdį, žinai, koks nors yra. Aktoriai kokie nors akcentuoja ten, ją medituoja ir tu perimi jos tą visą dalyką. Pavyzdžiui, dainininkė tokia, Rihanna, ne, Rihanna. Taip pas ją yra daug tokios agresyvumo, tokio, tai tau kažkam patinka, jinai, jiem reiškia trūksta tų energiją, jie medituoja, jie gauna Eminemas koks nors, ne? Na, reperė, ne, jie tokie yra agresijos labai daug. Jie gali gerus dalykus dainuot, bet yra agresijos. Nu, gauni, kažkam reikia tos agresijos, arba Beyoncé, ne, labai tokia, va, tokia vyriška moteris, kaip sako. Tai reikia tokių dalykų, žiūri ir staigiai pas tave atsiranda. Žiūri, jau lygiesi panašiai viskas, politikai visokie. O jeigu įdvesinga žmogų medituoja, gauni tą pokštę, kurią jisai užsidirbo per savo dešimtmečius praktikų, tu pradedi tą vaiti vien dėl to, kad tu jį galvoji apie jį. Ir sako, Bhagavad Gita sakoma, mąstyk apie mane. Tokia paprasta frazė. Ir viskas bus gerai. Nes mąstant, gauni viską, ką tą asmenybę turi. Dievo asmuo sako, mąstyk apie mane. Nei dvasios bus, nei ten kažkas žudys tavęs ar dar kažką. Ir viskas tvarkysis, bet tu išmąstyk apie jį. Kaip Kristus sako, irgi tą patį. Melskitės be perstojo. Ne taip, kad melskitės ir taškas. Kablelis, be perstojo. Ne, yra papildymas. Kažkai, kad tu pastoviai tobulėtum, pastoviai tas garbim be perstojo, kad energijose tuose būtų. Ir tu augai vien dėl to, kad tu, pat yra mintis, yra vienintelė forma, kuri likusi, sukomunikuoti su fiziškai nematomu asmenimu. Tai yra mintis. Tu skaitai, tu medituoji, tu su mintis eina, ir kadangi ta asmenybė sugeba tavo mintį gaudyti, jinai tavo atgal duoti. Jinai gali būti šioje visatoje, jinai gali būti, nebebūti šioje visatoje. Bet mintis daina iki jos visą laiką. Visą laiką. Gerai, kablėt. Sutinku, kad kenkia kompiuteris, bet ką turi daryti tie žmonės, kurių darbas prie kompiuterio? Nežinau, ar esu prisirišus prie kompiuterių, bet kad man tai yra langas į bendravimą, į informacijos pasaulio tiesa. Jokios knygos negali to atstovi. Irgi aktualus geras klausimas, reiškia, ką daryti prie kompiuterio. Mes pastebėm, kad prie kompiuterio dirbant išeina energija, jo? Ir akis, ir iš akių, ir apie, šiaip bendra energija.
Tai visų pirma, labai yra paprasta įti į internetą ir yra paruoštas tos instrukcijos, kaip dirbti tą kompiuterį. Kadangi mes, kaip ir tie paaugliai, kuriems aiškinama, kad alaus gerti nereikia, juokiamės, kad čia nieko neatsitiks ir tą, tai tas pats ir mes darom. Kad, ai, čia prie kompo galiu, bet kaip galiu ir taip, jeigu jis tave filmuos 5 valandas, kaip jūs prie kompo dirbat, jūs pamatysit, yra tokių vat, padėčių, yra vat, tokių padėčių. Yra visokių padėčių, ir tose padėtyse būnant, galite įsivaizduoti, kaip ten stuburiukas jaučiasi, kaip ten raumenys, kaip ir toliau. Tai faktas yra tas, kad mes turim daryti pertraukas, kas 50 minučių, kas valandą, ypatingai akių pratimus padaryti. Tai yra labai paprasta, valanda praeina, cink, gali užsistatyti ant mobilaus, nu tą budilniką, jau valanda praeina, atsistoji, nueini. Ir pasižiūri toli, nu yra pratimai pasižiūrėjai. Nes žiūrint į kompiuterį ir veikia tik tam tikri akies raumenys. Kiti nesivysto. Ir kada visi raumenys neišsivysto, atsiranda ar ten ta neregystė, ten. Praktiškai nuo akinių labai daug kas gali nulipti, darydami kasdieną pratimus. Įveskite ir aš danovo pratimą akims. Internetai ten rodo. Į viršų, tai skersai, po to aplinkui, pagal laikražio, bet tik nebėžia. Yra žmonių, kurie pavyzdžiui, per 2 metus nulipo nuo labai didelių akių sutrikimų. Pavyzdžiui, žinau. Tai per darbą galima padaryti. Ir visų pirma, darykim pertraukas. Ir per tas pertraukėlės biškį vandens išgerkim. Atsidarykim gryno oro. Dar geriau būtų joga, ofiso joga tokia yra. Tai kada pasinaudojant kėdę ir stalų, gali padaryti visus pratempimo pratimus. Įsiveskite į YouTube. Ofiso joga. Jūs pamatysit, kokie paprasti. Specialiai jogos jau tie mokytojai įdėjo, paruošėte New Yorko klierką, kaip sako klierką visi, tų pratimų tokius, vat, jau, nu, jau tiem, kurie, žinai, jau negali vienam skirti laiko, jau pinigų kalim, jiem paruošė, vat, ofiso jo vadinas, kad jie bent jau minimaliai, vat, visus prasilankstytų ten, kad cirkuliuotų tą energiją gerai, taip toliau. Tai ten yra, nu, 5-10, galų galia, kaip jūs vadinais, tokie, man sakė, vat, ten, nu, gal iškart paimti, energiją, ne? Jis dabar gali padėti tada. Grinai, man tiksliai duodys, kaip energija iš karto. Galva atsipalaiduoja viskas, tie pratimai, ne? Tiesiog net sėdi, jau yra tiem, kurie net prisiklyjama užpakalį, net mėgai, žinai, tie pratimais. Ten po to nugaros pratempimas, aš mačiau, tai reiškia, jo, pastatė, jeigu pasiekė, taip pat, reiškia, lenkiasi, kad nugara būtų tiesi, ne? Ir išsirišti. Daug visokių. Ir rodo, tam tik reikia, tik pasižiūri, ir gali daryti. Ir tu sutaupai daug, daug sveikatos ir pinigų. Vien dėl to, kad pažiūrėjai 5 ar 10 minučių ir pradėjai daryti. Tai va čia prie kompiuterio tas dalykas yra labai svarbus. Jeigu jie per 5 valandas padarys 5 pertraukėlės po 5 minutės, tikrai garantuoju, nebus to, kas būtų, jeigu va taip varam dirbam. O dabar dėl bendravimo kompiuterinio. Nieko blogo nėra, jeigu išeina per kompiuterį bendrauti, tada reikia žiūrėti, apie ką bendrauti. Ta prasme, kad ten nenusiristi iki tokių lygio, žinai, kad ką paskaitysiu apie ten kokią tenai, žinai, Malinską, paskaitysiu apie dar kokį Mikutavišą, dar kažką. Ne, jau bendraukim, tai jau prasmingiau bendraukim ir tą Facebooką, jeigu ten randžiam, tai stenkimės kažką ir gero padaryti, ir kitiem paskleisti, pašėrim, kaip sako, ne, padaryti kažką gero, ir patys, jeigu žiūrim, tai žiūrėkime kažką gero. Bet šiaip tai sveikatą reikia, daug skysčių tada, akių pratimukai ir prasiražimo pratimai ofiso jau gal tikrai pagerins. Ir be abejo, kasdieną, va tiep, nu jo, jeigu per pertraukėlės darai, tos pratimus tai nereikia po to atskirai. Klausimas, kodėl jūs medituojate Krišną kaip į Dievo Višnų avatarą, o ne į patį Višnų Šyvą ar Brahmą, ar aš kažką netaip suprantu? Nu, čia toks specifinis klausimas, trumpai atsakysiu jį, reiškia, dažnai religijos žinynuose rašo, kad Višnų, nu, čia labai specifinė šią temą. Skaitosi, jogos veduose yra tokios asmenybės išrašomos. Višna, Krišna ir taip toliau. Tai yra asmenybės turinčios Dievo, asmo turintis įvairiausius pavidalus.
Ir religiotininkai vakarų labai dažnai sumaišo, kad Višnu, tai yra tam tikras keturių rankų dievo pavidalas, yra pirminis pavidalas. Iš tikrųjų, Krišna yra pirminis pavidalas, dvi rankis, ir iš jo išeina labai labai daug kitų pavidalų. Taip kad čia yra sumaišyta. Pirma yra Krišna, dvi rankis pavidalas, o po to yra keturankiai pavidalai, visokios inkarnacijos, dievo jau eina iš jo. Lygiai taip pat Brahma ir Šyva eina iš ten, toliau iš tų sekų. Tai va čia taip specifiškai. Nes pats įdomi tradicija joga, kad dievas turi labai daug įvairiausių pavidalų, turi ir moteriškus pavidalus, nepaprastai patrauklius. Jis nėra taip pat, kad kažkoks senis debesys įsivrankti ten sėdintis. Ne, yra. Labai labai patrauk skaitosi, jo pavidalas yra visos grožio energijos, maštabinės grožio energijos kulminacija. Dėl to, kai jogas pamato jo pavidalą savo širdį, jis negali atitraukti akių vien nuo nagų blizgesio. Jis gali metu žiūrėti į nagą ir netitraukti akių. Nes tai, ką mes turim va čia, mums biškai tarė grožio energijos, nu tarkim, grožio energijos, jį čia pavadinsi, tai yra milijardinės dalelės to, ką turi aukščiausias dievas nuo savo, nu, šitame savyje. Tai yra energijos dalelė. Mes visi turim dievo energijų. Gabumai yra dievo energijos. Charakteris savybės yra dievo energijos. Ir tie, kas turi daugiau, jie, nu, labiau sėkmingi, kas turi mažiau sėkmingi. Materialių aš turiu omeny energiją. O šiaip siela turi kiekvieną savo kūną, irgi neaišku kokį. Bet kiekvienas sielos kūnas, vat mūsų, dvasinis kūnas, kurį mes turim, kurio mes dabar nesame atskleidę, jis yra begalinio grožio irgi. Begalinio grožio. Ar tai būtų vyriškas ar moteriškas kūnas. Dėl to tas dvirankis dievo pavidalas, kuris yra iš tikrųjų panašus į žmogaus. Labai įdomi, kad Biblija čia labai gražiai yra sutampa su Veda. Tai iš tikrųjų tas Vedas aprašo labai detaliai dievo pavidalą, labai detaliai. Biblija tik pasakė, kad dievas sukūrė žmogų pagal savo pavidalą. O Vedas labai gerai aprašo konkrečiai, kokios rankos, kokios akys, viskas. Taip, tai yra žmogaus forma yra labai panaši dievo. Ta prasme, savo formom panaši. Bet jeigu įmant apie pačią kūną, tai ten toli gražu iki dievo kūno. Bet pati forma yra panaši. Ir paskutinis klausimas. Kas yra darbas? Kodėl sunaikinami žmonių darbo vaisiai? Kodėl iš jų pasityčiama? Ar priklauso nuo charakterio, turi ar neturi darbo? Ką reiškia darbas? Kokia nors veikla šioje tamsumos eroje? Norėčiau, kad tą temą darbo plėtotų, nes gali svarbi ne tik dirbantiems, bet ir bedarbiams, invalidams, o taip pat ir emigrantams. Nu, mes čia pačioj pradžioj kalbėjom apie darbą, daug, ne? Bet darbas, pagal Vedas, yra toks dalykas, tai yra priedermė, šiaip pats kaip darbas. Jis vadinasi dharma, sanskrito kalboje. Darbas žmogaus vadinasi dharma. Jis skaitasi, kiekvieną būtybę atėjusi į šitą visatą, turi užsiimti tam tikrų darbų, tai yra tam tikrą dharma atvykti. Kitaip vadinasi, tai yra materialios pareigos. Ir kas dar įdomiausia, kad kiekvienas žmogus yra sutvertas tam tikrų būdų, nu, kol jis yra materialiam pasaulyje, atlikti tam tikrą veiklą. Ir nėra nei vieno žmogaus, kuris nesugebėtų gerai nors vieną darbą padaryti. O tą reikia labai labai giliai įsisąmoninti. Kad kiekvienas žmogus turi tam tikrą komplektą gabumų, kurie leidžia jam dirbti tam tikrą darbą. Yra kitas klausimas, kodėl žmogus savo neleidžia dirbti tą darbą, per kurį jo gabumai skleistus. Arba kodėl sociumas jam neleidžia to padaryti. Tai čia yra kitas klausimas. Bet faktas tas, kad kiekvienas žmogus turi ir net potenciją vystyti savo gabumus labai labai stipriai. Nėra taip, kad jis, pavyzdžiui, sutvertas medicinai ir ties tom viskas baigės. Jis gali labai daug aukštumų pasiekti medicinoje, teisėje, moksle, ten fizikoje, chemijoje ir dar kažkur tai. Pedagogikoje ar stalius. Gali labai daug, aš, pavyzdžiui, kalbėjau su vienu žmogum, metalo darbus daro. Jis, pavyzdžiui, kitiek pasiekė, kad jis, pavyzdžiui, braukia per metalinį, nu, pavyzdžiui, stalo, ne, metalinės kojos padaryti. Kai darai rankų darbą, tai yra, nu, kada ima tą vamstį, ten išlifuoja, dažo, nu, kada rankų darbą baldai, vat, iš metalo ir stiklo, pažiūrėjau. Tai tenais yra patyręs žmogus, sako, aš braukiu per stalo koją ir aš galiu pasakyti žmogaus charakterį, kuris darė tą stalą.
jis jaučia mikro nelygumus, netgi. Mikro, kur yra mili. Nes jis pats, kai šlifuoja tas kojas, jis žino, iki kokio lygumo turi pridėti ranką eiti, jeigu tikrai kokybiškas. Plius jis turi tokį tą jautrumą, kad tai vat paprastas metalo darbininkas, braukdamas per koją metalinę, gali kažkiek pasakyti apie žmogų, kuris darė tą koją metalinę. Jūs įsivaizduokit iš tos profesijos, į kokius tu gali išeiti pločius, taip? Lygiai taip pat medikas, jeigu jis stiprias medikas, pas jį širdies čakrą turi išsivystyti labai stipriai, pas jį užuovėje turi plėstis. Ne egocentrizmas, kas atsitinka dabar, nes jie netlieka pareigų, dažniausiai iki galo medikų. Bet dievo centrizmas, davimas, pedagogas turi ne iškreizuoti į gyvenimo galą, ne toksai, kaip sako, tapti, kur biškikas ir jau rėkia ant tavęs, bet pas jį turi išsivystyti gerklės čakrą, trečią akis. Geras pedagogas iš karto mato tavęs, skersai išilgai, o pas mus yra išsitampę nervai, supranti, nuo to. Lygiai taip pat geras, bet kokią specialybę jūs paimsite. Geras matematikas dais, kad Dievas yra. Geras fizikas dais, kad Dievas yra. Tos profesijos, jos yra įdomus dalykas. Per jas žmogus išauga ne tik tam toj srity, bet pas jie atsiranda charakterio savybės išsiugdo tam tikros, gebėjimai išsiugdo. Tai vat, kada žmogus neturi darbo, kodėl jis blogai jaučiasi? Dėl to, kad jis netlieka visatoje savo pridermės, už tai jis blogai jaučiasi. Čia tas pats kaip moteris nenori negali susilaukti vaikų. Jis yra tokia pridermė moteris, reiškia susilaukti vaikų. Jeigu jis to nepadaro, jeigu blogai. Ne, tai vat, dėl to yra blogai žmonėm ne tik, kad ten pinigų nėra, bet jis iš vidų yra tokia gili programa viduje dirbti, kad tu turi dirbti kažką. Tas žmogus jaučiasi nereikalingas, nesirealizuojantis, jis nesiskrėžia, jeigu jis darbą nedaro. Va, tai čia yra dabar, kodėl sunaikinami darbo vaisiai, arba kodėl iš jų pasipyčiaima. Mes supraskim, kad mes gyvenam pavydžių žmonių visuomenėje. Ta reikia labai gerai įsisąmoninti. Ir kuo tu didesnį vaisių padarysi, tuo jis bus labiau drąstamas purvais dažniausiai. Labai nedaug žmonių, kurie iš karto įvertins tai, ką tu padarėjai. Nesvarbu, ar tai būtų mokslo srityje, ar tai būtų meno srityje. Ir netgi yra padaryta ta apžvalga per istoriją. Jeigu išeina kažkokia idėja revoliucinė, kurie nesiekia proto to žmonių, dažniausiai iš karto puola ir smerkia tą idėją. Bet aš galiu duoti pavyzdį rusų laikais, kai žmonės išėjo gėduoti gatvės dievo vardus. Supranti? Žmonių nesąmonė ant tiek buvo užteršta, kad jie matė, kad eina žmonės, pažiūrėjau, vadinamieji krištai, ten gėda gatvė, jie man tiek tai yra aukštai, kad jie iškart pradeda juodinti ir neiktis. Čia nesąmonė, čia durniai, čia išprotėja, jie eina, šaukia kažką, jie ant tiek yra aukštai. Tu duodi pa perlą dantį, supranti, iš šiukšlyną. Ir pagalvoja, kad ten kažkokio tai šuns dantį, supranti, iškritis. Nu, nesiekia sąmonė, žmonės negali, nes kad taip, arba, pavyzdžiui, kažkas, kažkokia idėja mokslė tokia pasako, kur tu net nesupranti, tau atrodo nukreidas visiškas. Pavyzdžiui, vedose yra tokie teiginiai, kad pavyzdžiui, iš garso gali atsirasti objektas. Vibruoji mantrą ir atsiranda objektas konkrečiai. Tai va ta idėja tiek, jinai jau buvo prieš daug tūkstančių metų išsakyta. Dabar gal fizikai pasakyti taip, tai gal yra įmanoma. Bet paimtum kokius viduramžius, tai sakytum, iš karto ant laužiuko. Tai yra, kaip pasakyti, jeigu tu kažką gražaus, produkciją kažkokią duodi, ne? Ir kas yra? Graži produkcija yra labai aukštų vibracijų. Jeigu žmonės tų vibracijų nepasiekia, jie iškart neigia. Kai žmonės šnekėdavo prieš 20 metų, yra ateiviai, yra civilizacijos. Tai kai jis gyvena, namai, vieno parduotuvė, darbas, namai. Apie kažkokias kitas civilizacijas, jam galvot, jam sąmonė neleidžia ir jis iškart neigia. Žmogus linkęs neigia, dėl to darbo vaisiai. Pirmas yra pavydas. Jeigu jis yra apčiops kažką, tai dažniausiai lietuvis pavydės ir džiaugsis, kai kito ploną sudėgė. Nu, yra tas momentas. Antras dalykas priežastis, jo sąmonė gali nesiekti. Nu, jis gali nesuprasti, ką tu čia padaryti. Tai va, tai dažniausiai, bet vis dėlto dažniausiai yra pavydas, konkurencija. Žiūrėkit, kas darosi, konkurencija, ne. Tu geriau su žmonėm bendrauti, tavo kolega pavydė, kad tu daugiau ten
kokiu nors draudimu, nu, apdraudai žmonių, nes tu geriau komunikuoji, žinai. Tu geriau dėstai pamokas, geresnė auklėta, visi žino tam rajone, kad pa šitą auklėtą vaikas turi būti pa šitą auklėtą. Vėl kolegos pavydės. Ne? Tu geriau verslą darai, pavydės. Pas tave namas 20 kvadratų didesnis, pavydės. Tu gražiau rengiesi, gražiau moki, nu, stilių pasidaryti savo namų arba drabužių, pavydės. Ir naikins tavo įsų, naikins. Norės, kad tas būtų sunaikinta, kad tu darbą prarastum, kad tu kada nors neskoningai apsirengti, kad tu kažkur pakliūtum, paslystum, supranti. Ar ne? Nu, tai va, dėl to naikinam, dėl to sako, kada tu darai kažką, nesiafišuok, neskenuok. Ne, jeigu pats rezultatas, jeigu jau tas rezultatas tiek spindės, kad jau nori, nenori, kiti pamatys, nu tai jau tada Dievui palik, jau tu neapsaugosi, ne, kad tu... Bet šiaip nereikia girtis, reikia geriau girti kitus žmonės. Tada nieks nevaikins tavo akį. Ir atiduoti tą visą, kaip sakyt, šlovę kitiem. Pavyzdžiui, tau išėjo pasiekti, tapai žinų žmonės. Ir aišku, tai ateina tie su kamerom, labą dieną, interviu čia papasakokit ir tu sakai. Turėjau gerą mokytę, turėjau gerus tėvus, turėjau la. Ir viską apie kitus pašneki. Atiduoti visą šlovę kitiem. Ir pamatysi, niekas nebenaikins tavo tų rezultatų. Niekas. Nu, kaip pasakyti, nebus rankų užsikabinti. Visą išdidumą, ant ko turėtų tau pavydėti, priskiri, kad čia ne tavo buvo. Ir staigiai pavydęs objektą nebūtų, supranti, nebegali tau pavydėti, nes tu pasakyti, kad čia ne mano. Čia yra iš to mokyto, iš to, iš Dievo, ten iš visko, aš ten, nu ką, žinau, kaip čia aš atsidūrėjau. Prikrovė, pridėjau, kažką aš čia padariau ir gavosi. Viskas nebėra, nebėra. Net patys didžiausi pavydėtojai, nu tada, Aišku, jie atras. Tu sakys, per daug nuolankus, per pavydės nuolankumą kažką. Dėl to praktiškai pavydžių mes neišvengsim, bet mes galim sumažinti. Ir nesistebėkit, jeigu kažkas bando sunaikinti mūsų darbo vaisius, tai yra pavydas. Pavydas, nieko nepadarysi, būna žmonės šeimoje, vienas kitą pavydė, kad vienas turi draugų, kitas neturi, vienas pasiekė karjerą, kitas pasiekė, tai ką jau kalbėti apie sociumą, ne. Bet aišku, bus ir visą laiką tokių žmonių, kurie sakys, pirmyn, nekreipdėmės, oi, bet tau su tokiais reikia bendrauti. Su tokiais reikia bendrauti. Kai kažką darai, reikia turėti palaikančių grupę, tokią avarinę matvinį, sakyt, palaikymo komandą atvažiuos apie. Nu, ar bus dar koks klausimas? Jeigu kitą kartą internetu negausiu, tai vat... Jeigu jūs neužduosite, tai ir bus, va, 10 minučių atsakysiu vieną klausimą. Jūs po 10 minučių neatsakinėjate. Na, jeigu aš vieną klausimą, galvojate, aš temsiu visą valandą. Man nesugebėtų. Tai jau žinot, kaip sako mane, galima. Kaip išlikti tyginiams ir kartu išbūti renginį, ne, visą valandą. Vėl kažkas kitas už klausimą. Tai gerai, tai ką mes tom baigėm, čia yra vadaukoto maistelio, šventėto, ir aukų dėlutė, kas galės. Paremkit, būsim dėkingi. Ir ruoškit tada klausimas kitam po mėnesį. Susitiksim Liepos mėnesį. Kas gali padalinkit tas saldainius? Čia karbūtė, čia ta šokolada. Karbūtė negyva, pienas cukraus.